Labadiena, labas vakaras, jau visas vakarėlis turime čia, mėlyjei Vilniuje, biliardo klube Fuksas, kur vyksta Lietuvos klubinės pulo lygos superfinalas. Ir šią transliaciją aš, Rytis Kozlauskas, padėsiu jums stebėti kartu su Luku Mačiuliu, Lietuvos biliardo federacijos pulo sekcijos vadovu. Sveiki visi žiūrovai. Ir čia kaip tik matome mačą tarp dviejų komandų, viena iš Lietuvos ir Latvijos. Taigi Jokubas Merkelis susitinka su Aleksiejų Mališevsu. Ir galbūt, Lukai, pristatykime, kasgi čia vyksta, tarp kokių komandų vyksta mačas? Na štai, vyksta mačas šiuo metu tarp Latvijų komandos, kuri tikrai visame turnyre rodė puikų žaidimą. Jos pavadinimas yra Danuna. Ir taip pat komanda iš Lietuvos, pavadinimu KN Hotshot. Thank you.
Tun, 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 tun. Vienas, du, vienas, du. Thank you.
Labas vakaras, gerbimieji sportotv.lt transliacijų gerbėjai, su jumis paskutinė šios dienos transliacija ir po transliacijų maratono siūlome jus. Jums patogiai atsipūsti foteliuose, sofose ar netgi lovoje ir pasimėgauti Lietuvos klubinės pūlo lygos čempionato superfinalu. Ir kartu su manimi Ryčiu Kazlausku šią transliaciją padės stebėti Lietuvos biliardo federacijos pūlo sekcijos vadovas Lukas Mačiulis. Sveiki visi Sport1 TV žiūrovai. Ir kaip matome, prieš mūsų ekranus vyksta mačas, kuris artėja į pabaigą. Čia žaidžiama iki 9 pergalių ir Jokubas Merkelis susitinka su Aleksejui Mališevsu. Ir rezultatas šiuo metu yra ne 7-4, kaip matote, o 8-4. Ir Lukai, galbūt pakalbėkime apie visą šį klubinės pūlo lygos superfinalą. Viskas prasidėjo jau ankstyvoje dienos stadijoje, ar ne? Taip, pirmas kovas mes pradėjome žaisti 10 ryto, tai jau davė, galima sakyti, savo, nes žaidėjai visi yra labai jau pavargę ir nu, jiem tikrai ganėtinai yra sunku žaisti tiek ketvirtfinaliuose, tiek pusfinaliuose, ką kalbėti apie patį finalą. Bet žinau, kad pats žaidi šiandieną. Taip, aš vis dar žaidžiu. Bet žvalus iš veido atrodo, viskas tvarkuje. Šiek tiek dar stengiuosi laikausi, žaidžiu pusfinalyje, laukiu savo mačo, na ir dabar stebime vieną iš ketvirtfinalių, kuriame visgi Latvis greičiausiai ką tik padarė lemiamą klaidą ir pralaimėjo savo mačą rezultatu 9-4. Štai matome netgi Jokubui leido nebemušti paskutinio 9 rutulio, bei rezultatas tapo 9-4. Ir čia ką tik baigėsi ši partija tarp Jokubo ir Aleksejaus. Priminsime, kad čia susitiko Latvių klubas Danuna ir jos narys Aleksejus Mališevsas ir klubo Kien Hot Shot atstovas Jokubas Merkelis, lazdos padedamos ant stalo. Ir čia trumpam tokia šiokia pertraukėlė. Taip, Lukai, taip, netrukus prasidės pusfinaliai. Taip, prasidės pusfinaliai, na ir kviečiame žiūrovus stebėti pusfinalius. Ir apžvelkime pusfinalių mačius ir susitinka, pirmajame pusfinalyje susitinka klubas No Name, kuriame pats tu žaidi, taip? Taip, žaidžiu. Ir Latvių klubas Sfera. Taip, irgi taip pat vieni iš favoritų Latvių Sfera. Galiu tai pasakyti, kad stipriausia Latvių komanda, kuri čia yra atvažiavus, tai rodo reitingas, kuriame jie užima trečią vietą, na, o tuo tarpu pirma ir antra vieta yra Piramidės Lietuvių komandos bei No Name mano komandos. Taip, o antrajame pusfinalyje susitiks ką tik laimėjusio Jokubo Merkelio komanda KN Hotshot ir ar jau galime užtvirtinti, kad Piramidė ten žais pusfinalyje? Na, taip, aš žiūrėjau rezultatą, dabar yra bendras rezultatas 1-1, tačiau lemiama mače ganėtinai pirmauja Piramidės atstovas Geistys Mickus, na ir manau, kad vis dėlto Piramidė pateks į. Ten jau stebuklas tik tai išgelbėtų Latvijan Mix komandą. Na, galima teikti ir taip, ir manau, kad pusfinaliuose bus trys lietuviai, atsiprašau, bei viena Latvių komanda. Taigi ir klubai kovoja dėl gražuolės taurės, kuri dabar stovi už mūsų kamerų. Ir Lukas, taip mačiau nekartą, pažvelgė į šią taurę. Lukai, kiek žinau, tu bandai iškovoti šią taurę antrus metus iš eilės? Ar... Na taip, pirmais ar metais klystu? Tada buvo šiek tiek mažiau tų komandų. Šiais metais ganėtinai išsiplėtėm, palyginus. Praeitais metais turėjom 9 komandas per visą sezoną, šiais metais jau 30. Na, prisidėjo Latvijai, nes praeitais metais neturėjom Latvių nei vienos komandos, šiais metais galbūt netgi kokių 13 ar 12 komandų yra iš Latvijos sudalyvavusios. Ir dabar taip vertinant tą jėgų visą santykį, Lietuva, Latvija, ar mes pranašesni už braliukus? Na, galėčiau teikti, kad dėja, bet pranašesni. Na, kodėl čia dėja, viskas yra gerai? Nenuvertinant Latvijos, bet pranašesni. Na, niekas nenori, aišku, nuvertinti mūsų kaimininės šalies pūlo žaidėjų, bet jeigu Lukas tikrai nemeluoja, aš tikėsiu ir toliau jo žodžiais smagu, jog lenkime mūsų kaimynus šioje srityje, o čia netrukus jau laukime pusfinalio. Taip, pusfinalio, kuriame susitiks visgi mano komanda, No Name ir Sfera Latvių komanda, vienintelė likusi šiame turnyre. A, tai visgi tie žodžiai pasiteisino. Iš 4 komandų pusfinalyje turime tik tai vieną užsienio atstovų ekipą ir dabar kalbant apie tą visą šiandien vykusį turnyrą. Gal, Lukai, tu apžvelk savo komandos kelią iki pat pusfinalio, gal taip galime apžvelgti? Na, būtent mano No Name komanda laimėjo visus savo 3 susitikimus šiandien, bei, kaip sakoma, tiesiu keliu pateko į pusfinalį. O Latvių komanda Sfera taipogi, kiek matau, šiandien yra be pralaimėjimų, tai aš manau, tikrai turėtų būti įdomi kova ir, galima sakyti, iki paskutinio rutulio turbūt bus neaišku, kas bus pirmasis finalo dalyvis.
O kalbant apie ne tik šios metus, bet ir apie praėjusį turnyrą praėjusiais metais, ar praeitais metais buvo sunkiau nueiti iki pusfinalio etapo? Ar šiemet tas kelias, kaip sakai, pats buvo tas rožėm klotas, o pernai galbūt kažkoks buvo digliukų? Na, manau, kad pernai tikrai buvo lengviau, nes vien duoda tas, kad žymiai daugiau komandų dalyvauja, tas turnyras žymiai labiau sekinantis. Tai pernai buvo mažiau mačių, ar ne, automatiškai? Taip, mažiau mačių, trumpesnis turnyras, dabar tikrai sekinantis labai turnyras visą dieną iki pat vakaro, jau mes čia virš 12 valandų. Na ir tikimės dėl to neturėtų nukentėti žaidimo kokybė. Ir galbūt prie šios transliacijos yra prisijungusių žmonių, kurie pulo žaidimą stebi pirmą kartą. Galime trumpai labai apžvelgti taisyklės ir pakalbėti, kaipgi vyksta šios dienos turnyras, ar ne? Yra komandos, kuriuose žaidžia po 3 asmenys ir ekipos žaidžia 3 pulo disciplinas. Pulas 8, pulas 9 ir pulas 14-1, ar ne? Būtent. Ir dabar kalbant apie tą visą pulo disciplinų skirtumą, gal tu, Lukai, galėtum mums, tarkime, tiems žalesniems žmonėms apžvelgti tuos skirtumus ir ypatumus? Na tai pirmoji disciplina, kaip jau ir minėjai, yra pulo 8, turbūt visiems geriausiai žinoma, nes visi tą žaidimą bando žaisti, kas ateina į biliardo klubą, kad ir pirmą kartą. Ar internete. Ar internete tai pažaidžia, tai visiems turbūt geriausiai žinomas žaidimas, na jame yra dryžuoti vienspalviai ir tikslas, gale susirinkus saviškius ar diržuotus ar vinspalvius, įmušus juodą laimėti partiją. Šiek tiek kitoks žaidimas, galima sakyti, šiek tiek netgi sutėtingesnis, yra pool 9, kuriame yra 9 rutuliai. Ir, jie sustatyti rombu. Na taip, jie sustatomi rombu ir tikslas šio žaidimo yra susirinkti nuo pirmo, pradedant pirmu, užbaigiant 9. Kas įmušo 9, tas ir laimi partiją ir taip pat yra visokių išimčių, visai kitokių, kaip sakoma, eitbolė, aštuntukiai vadinamai. Galima laimėti partiją nebūtinai įmušus paskutinį 9 rutulį. Tikslas yra visą laiką pirmų lietimų liesti patį mažiausią rutulį. Tarsime, pažymėta mažiausių skaičių. Ir tarkim, jeigu yra situacija, pirmas stovi tiesiai su 9 ir mušamas yra pirmas rutulys ir kišenėje atsiduria 9, tai yra užskaitoma kaip pergalė. Nes yra mušama be klaidos, reiškia, kad yra priliečiamas pirmu lietimu geltonas pirmas kamuliukas ir 9 atsidūrė skiliai, reiškia pergalė partijos. Taigi teoriškai laimėti pool 9 mačą galima jau pirmaisiais vos nemušimais. Netgi išmušimu galima laimėti, nes jeigu iš išmušimo vidury stovintis 9, vidury sustatyto rombo, stovintis 9 įkrenta, tai yra užskaitama kaip pergalė. Na, bet kai jisai stovi vidury, yra ganėtinai sudėtinga iš išmušimo įmušti, ir tai yra sėkmės reikalas. Taigi tada žvilgtelkime į tą trečiąją discipliną, pool 14-1, ir kaip čia yra? Taip, 14+1 galima būtų sakyti yra vadinamas kaip ir puliškasis snukeris. Daugelis taip snukeristų vadina, snukerio žaidėjų, kurie matyt labiausiai mėgsta šią discipliną, nes jie mato daugiausiai asociacijų su snukeriu šiame žaidime. Čia ir matematikos jau reikia. Taip, čia reikia ir matematikos, ir tikrai strateguoti yra žymiai daugiau šiame žaidime negu pool 8 ar pool 9. Šio žaidimo tikslas yra rinkti taškus. Panašiai kaip snukerį, kaip ir minėjau, vienas įmuštas rutulys vertinamas vienu tašku ir žaidžiama iki nustatytų taškų skaičiaus, tarkim ten. Pavyzdžiui, pas mus turnyre dabar yra pusfinalį bus žaidžiama iki 75 taškų. O finale ar keisis tas taškų sumos skaičius? Pusfinalį finale tas pats skaičius. 75 taškai, kas pirmą surinka, tas ir laimi. Ar aš suklyščiau sakydamas, kad disciplinos 14+1 vienas iš lyderių šiame turnyre yra Vilius Šultė, kuris triumfavo, nes jinai ir snukerio turnyre KN taurėje. Na, Vilius Šultė yra mano komandoje. Kas? Ir deja, jis žaidžia ne 14+1 šiame turnyre ir aš žaidžiu 14+1. A, tai Lukai, tada kaip vertini savo jėgas šioje disciplinoje? Na, man tai yra iš esmės pati mėgstamiausia disciplina žaidimas ir mano manimu, man jis geriausiai sekasi iš visų, tad nu, vertinu, galima sakyti, teigiamai. Šiame turnyre nepralašiau nei vieno susitikimo. Kalbant apie tavo komandos draugus, Tada Andrejeva ir minėtai Vilių Šultė, kokias disciplinas jie atstovauja? Tadas Andrejeva žaidžia visiems žinoma aštunkę, kaip jau sakėme, geriausiai, o Vilius žaidžia 9-ball 9. Mhm. Ir čia pamažu yra ruošimasi
turnyrui čia šiuo metu stebite? Apšilinėjantį Tadą Andrejevą, mano komandos draugą. Taigi apšilinėja Tadas Andrejevas, jis ruošiasi savo partijai ir mes toliau galime pratesti pašnekesį prieš artėjantį pusfinalio mačą. Jeigu tik dabar įsijungiate šią transliaciją, priminsime, jog jūs stebite klubinės pūlo lygos superfinalą ir turime jau pirmosios pusfinalio dalyvus. Taigi pirmajame pusfinalyje susitiks No Name komanda iš Lietuvos, žaisinti prieš Latvijos klubą Sfera, o kitame pusfinalyje jau galime sakyti, jog susitiks Piramidės komanda iš Lietuvos bei KN Hot. Na, neskubėkime iš karto nuvertinti likusios Latvijų komandos Latvian Mix, bet jeigu viskas atsitiks taip, kaip turi atsitikti, tai manau, Piramidė tikrai turėtų pasiekti pusfinalį. Ir šiame klubinės pūlo super finalo čempionate galima išvysti įvairių žaidėjų. Pats Lukai, esi 19 metais, ar ne? Taip. Ir žaidžiama ne tik jaunuoliai žaidžia jau ir patyrę meistrai. Taigi, kaip sakoma, pūlas suartina. Taip, pūlas suartina. Visas amžiaus grupės galima taip teikti. Taip, ir čia vyksta toliau pasiruošimas ir galbūt mes išeikime į trumpą reklaminę pertraukėlę. Sveiki, mėlyjei, dar kartelį mes grįžtame į klubinės pūlo lygos superfinalą ir jūs stebite Tado Andrejevo bei Kristofers Darbė mačą. Priminsiu, jog tai Latvijos ir Lietuvos klubų dvikova ir pirmasis savo mušimą atlieka lietuvis Tadas Andrejevas, kuris atstovauja komandą pavadinimu No Name, nuėjusi iki pat pusfinalio be ypatingų nesėkmių. Prieš tai su manimi šią transliaciją padėjo stebėti Lietuvos biliardo federacijos pūlo sekcijos vadovas Lukas Mačiulis. Būtent šiai komandai jis ir padeda keliauti iki pat didžiausio aukštumų. Ir čia vienas iš šios komandos narių, Tadas Andrejevas. Jis, priminsiu, dar kartelį žaidžia prieš Latvį Kristofers Darbį. Ir kol kas pirmieji smūgiai, žinoma, be ypatingų problemų, pūlo žaidėjai yra jau pasiekę tokią lygmenį, kuomet išnaudoja kiekvieną galimą situaciją, o kiekvieną klaidelę yra šansas varžovui. Dabar Tadas nusitaikęs į rožinį kamuliuką. Ajajaj, na, žiūriu į jo veido mimiką ir lyg ir pats nesupranta, kaip taip įvyko, jog tas kamuoliukas neįkrito į vieną iš šoninių vidurinių dabučių. O dabar Latvis Kristofers Darbė rodo, kaip sakoma, užsako, į kurią skylę muš kamuoliuką ir apmaudi klaidelę. Taigi viskas pasibaigė tuo, jog neįmušęs Tadas Andrejevas. Dabar sulaukė dovanėlės anksčiau laiko ir kalėdos. Pas Tadą dabar ateina anksčiau ir dabar jo šansas atsilošti, kaip sako daugelis sporto šakų atstovai. Ir pagaliau tas nelemtasis rožinis kamuoliukas įkrenta į duobutę. Dabar Tadas gali pratesti savo mušimų seriją. Žinoma, kol kas negalime teikti, jog būtent Andrejevas yra favoritas. Jis parodo, jog geltoną kamuoliuką jis siūs į šią kampinę duobutę. Tiesa, galbūt buvo kiek per aštrus kampas ir sunkoka pataikyti. Latvijos šansas. Kol kas rezultatas 0-0 ir čia yra žaidžiama iki 9 pergalių. Priminsiu, jūs stebite klubinės pūlo lygos superfinalo pusfinalio dvikovą. Kitame mače susitinka KN Hot Shot klubas, žaidžiantis prieš kitą lietuvių komandą Piramidė. Taigi iš 4 klubinės pūlo lygos finalo komandų tik viena mūsų braliukų, tai vadinkime Latvijų ekipa. O čia Andrejevas sugeba įmušti mėlyną kamuoliuką. Labai paprasta matematika, skaičiuokime kamuoliukus ant stalo. Tadui priklauso vienspalviai, Latvijo Kristofers Darbi kamuoliukai yra dryžuoti. O čia tokia, sakykime, nedažnai pasitaikanti klaidelė. Muštas kamuoliukas skrieja už stalo ribų. Na, žinoma, čia ne futbolas. Ir to daryti tikrai negalima. O dabar jau Latvijos šansas. Ir juodais marškinėliais dėvintis Kristofers Darbė muša pirmąjį kamuoliuką. Antrasis taip pat užtikrintai krenta į duobutę. Ant stalo dar lieka 4 dryžuoti, vienas žalias vienspalvis ir, žinoma, tas paskutinis auksinis. Jodame pavidelė, kamuoliukas pažymėtas 8 numeriu. Ir būtent sumušus savo kamuoliukus, tu turi įmušti raudoną, žinoma, prieš tai parodęs, į kurią duobutę mušiu. Čia Latvis šiek tiek pasilenkė, koja
bent vieną būtina liesti žemę. Kol kas viskas vyksta gerai Latviui ir jis pamažu įgauna iniciatyvą, liko įmušti tik vieną vienspalvį kamuoliuką. Na, neatleido lietuviui už tą klaidelę ir dabar baudžia. Labai skaudžiai baudžia tada Andrejevą Kristofers darbį. Jam teliko įmušti juodą į kamuoliuką, taip, ir šią partiją laimi. Latvis, taigi rezultatas tampa 0-1, žvelgiant iš mūsų šalies perspektyvos ir išsiveržė į priekį komanda Sfera, būtent šioje pūlo aštuoniukės disciplinoje. Na, prieš tai su manimi, kaip ir minėjau, buvo No Name komandos atstovas Lukas Mačiulis, jis žaidžia pūlo discipliną 14+1 ir, kaip minėjo Lukas, šiame dalyvauja jau ir Latvijos komandos, taigi padidėjo klubinės pūlo lygos ekipų skaičius. Šiemet jis siekia 30 ir žinoma, nuo to geriau tik mums visiems mėlėjai. Matome tikrai puikių sportininkų mušius čia. Biliardo klube Fuksas, kuriame antrojoje dvikovoje Kristofers Darbi pūlo aštuoniukės disciplinoje pradeda savo kelią antrosios pergalės link. Nenurašykime Tado Andrejevo. Jis patyrė pralaimėjimą, nors mačą pradėjo gana neblogai. Tiesa, įvyko tų keletą klaidelių. O tokiuose mačiuose, kaip pūlas, kaip biliardas, kiekviena klaidelė yra rimta paraiška į pralaimėjimą. Galima kalbėti ir taip. Latvis dabar padaro pats tokį, sakykime, netikėtą savo pačiam smūgį ir neįkrenta kamuoliukas. Dabar Tadoje. Na, tikėkime, jog komandos No Name narys susijims ir sugebės išlyginti jėgų santykį. 0-1 toks rezultatas ir žinoma pati pradžia. Visko gali būti pačiu įtempčiausiu atveju. Galime sulaukti serijos 8-7, taigi net 15 dvikovų tarp dviejų sportininkų. Atsiprašau, 9-8-17 dvikovų, žinoma, žaidžiama iki 9 pergalių. Čia Tado. Po įmušto kamuoliuko prasideda jo serija. Tiesa, čia netikslus smūgis, švelniai tariant. Latvis Kristofers pradeda savo mušimų seriją. Žinoma, tokiose varžybose kaip šios klubinės pūlo lygos superfinale vyksta ir taktiniai sprendimai, taktiniai žaidimai. Priminsiu, kiekviena komanda deleguoja 3 žaidėjus ir kiekvienas iš jų žaidžia skirtingas pūlo disciplinas. Ir šiame čempionate žaidžiama pūlo 8, pūlo 9 ir pūlo 14+1 disciplina. Nereiškia, jog tu pradėjęs žaidimą pūlo 9 visą čempionatą ir būsi pasmerktas toje pačioje disciplinoje. Ne. Kiekvieno susitikimo metu vyksta taktiniai sprendimai. Ir jeigu komanda jaučia, jog priešininkų varžovas yra silpnesnis, pūlo 8 iš karto į 8 yra siunčiamas stipresnis šios komandos narys, arba atvirkščiai, jeigu jėgos yra paduodamos į kitą discipliną, kurioje galbūt kitas žaidėjas jaučiasi stipriau, ir būtent tokie taktiniai sprendimai padeda komandoms žygiuoti iki pat finalinių susitikimų. Na, tikrai nemanau, jog atsiranda tokių komandų, kurios netaktikuoja ir išlaiko tuos pačius žaidėjus nuo pat čempionato pradžios toje pat disciplinoje. O čia Latvis vėl pasinaudoja netaikliais lietuvio mušimais ir muša vieną kamuliuką po kito. Na ir kaip ir pirmoje partijoje, taip ir šiame mače Latvis muša dryžuotus kamuliukus. 2 iš eilės įkrito, dabar ir trečiasis, na, tokių kamuliukai, kaip sakoma, neįmuši. Negali neįmušti, čia kaip futbole mušti laisvam prieš vartus. Ir dabar krenta vienas po kito kamuliukai. Ir Latvis yra nusiteikęs antrąjį pergalį, taip ir įvyksta. Antroji pergalė įmuštas juodas kamuoliukas, rezultatas tampa 2-0. Situacija dar nėra katastrofiška Tadui Andrejevui, bet apie savuosius taškus galima jau ir pagalvoti. Na, žinoma, dedama piramidė, juodasis kamuoliukas keliauja į vidurį ir Tadas Andrejevas. Galbūt po tokios nesėkmingos pradžios, po šalto dušo, susijims ir tai taps tuo motyvuojančiu faktoriumi, kuris padės atsigauti. Na, Tado komandoje be Luko Mačiulio, minėtojo mūsų ankstesnės šios transliacijos komentatoriaus, rungtyniauja ir Vilius Šultė. Jis, jeigu negirdėjote, yra tikras snukerio meistras, sporto.tv.lt televizija transliavo.
snukerio turnyrą iš KN klubo. Vilniuje taip pat vyko šis turnyras ir transliacija. Ir Vilius Šultė finale nugalėjo Mindaugą Maisėjų, kuris šiandieną taip pat rungtyniavo šioje klubinėje pūlo lygoje KN Style komandoje. Tiesa, kiek netikėtai, ši komanda pralaimėjo Latvių klubui ir iškrito iš tolimesnių varžybų. Teko kalbėti su tuo pačiu Luku Mačiuliu, su kitais pūlo entuziastais ir jie teigia, jog toks rezultatas, kuomet iškrenta Mindaugo Maisėjaus ir Simono Dragūno bei Andriaus Petkevičiaus komanda, pasitaiko ne kasdien. Na, tai galima teikti, jog ir Latvių pūlo lygis, nors ir Lukas Mačiulius teigia, jog jis yra šiek tiek prastesnis negu lietuvių, tačiau jis irgi nestovi vietoje. O ten prie tolimesnio stalo, dabar jeigu matote transliacijos viršų, su baltais marškinėlius, būtent Vilius Šultė diktuoja savo sąlygas 14 plus, tai yra pūlo deviniukės disciplinoje. Lukas Mačiulis žaidžia 14 plus 1, o čia Latvis Kristofers darbi kaip reikiant pluša, bandydamas iškovoti savo trečiąją pergalę, kamuoliukas krenta į duobę. Ir dražuotus kamuoliukus mušantis Latvis muša jau ir juoda, taigi ramiai traukia vieną kamuoliuką po kito, rezultatas tampa 3-0. Kol kas bei ypatingų pastangų Latvis atrodo siekia pergalės, čia priminsiu, jo kiekviena komanda deleguoja savo varžovą į tam tikrą pūlo discipliną ir tarkim, jeigu anksčiau laiko laimi vienas ir kitas komandų atstovai ir rezultatas tampa 2-0, trečiasis žaidėjas gali nebetęsti mačo, žaidžiama iki dviejų pergalių. Ir ta trečioji partija tampa galbūt tokia daugiau garbės partija, o kadangi varžybos vyksta visą dieną, kartais ir tos garbės jau nebelabai norisi žaidėjai nuo pat ankstyvos dienos stadijos. Čia pluša biliardo klube Fuksas. Na, ne tik fizinis jėgų išbandymas, bet ir psichologinis. Tiek atžaidus reikia galvoti, kaip išlaikyti mintis šaltas, protą šaltą ir kaip tiksliai smūgiuoti bei ypatingų nervinių nukrypimų. O čia atrodo, Tadas Andrejevas kaip reikiant galvoja, kurį kamuoliuką teks smūgiuoti, pagaliau išsirenka ir jo smūgis. Rezultatas 3-0. Muša kamuoliuką, taigi neblogas smūgis ir galbūt sulyg šią seriją Tadas pradės rezultato švelnimą. Būtent po trijų vienspalvių kamuoliukų mušimų dabar Tadas Andrejevas perina prie kitokios spalvos, tai yra dryžuoti kamuoliukai. Ajajajai. Na taip iš apmaudo trenkia lazdą į žemę. Iš tokio gesto galima nesunkiai suprasti, jog nepataikyti jis tikrai nesitikėjo. O dabar Latvis ramiai įridena tą kamuoliuką ir pradeda savo kelią. Dar vienas jo smūgis, šį kartą šoninė vidurinė kišenė, kamuoliukas užtikrintai krenta ją. Žinoma, psichologinis pranašumas yra Latvio rankose ir dabar rezultatui esant 3-0 ir žaidžiant iki 9 pergalių, ketvirtoji jau būtų, kaip sakoma, pusė darbo. Žinoma, ta sena lietuvių patarlė gera pradžia pusė darbo, čia Latvis pasinaudoja ir pagalbinė lazda, su kuria šiek tiek padeda tiksliau nustatyti kamuoliuko mušimo kryptį. Pavaloma kreida lazdos galas, taip siekiant, kad kamuoliukas nenuslystų nuo lazdos ir praėjusio mušimo metu aukštą tiltelį, tai yra aukštą mušimo trajektoriją pasirinkęs Latvis neprašauna, įmuša kamuoliuką. Ir toliau. Kamuoliukų serija norėjo sakyti tęsiasi puikiai, tačiau dabar suklysta Kristofers darbi ir šansas Tadui. Na, po tokios sėkmingos Latvijos mušimo serijos dabar reikia nuversti didelius kalnus Tadui ir nuveikti galijotišką darbą. Būtent ajajajai. Na taip, čia jau galima kalbėti apie psichologinį pranašumą, kuris yra Latvijos pusėje. Neįmušti tokioje situacijoje Tadas tikrai negalėjo leisti savo prabangos. O čia dar vienas kamuoliukas krenta į kišenę. Ir Latvijai lieka įmušti, jeigu neklystu, tik vieną šį spalvotą kamuoliuką. Po to seks juodasis. Taip ir dabar Tada Andrejeva šioje ketvirtojoje partijoje gali išgelbėti tik stebuklas. Latvis jau taikosi juodą kamuoliuką ir jį įmuša. Taigi rezultatas 4-0. Ir čia toliau Latvis diktuoja sąlygas.
kol kas jokių prošvaiščių. Lietuviui Tadui Andrejevui jo klubas No Name gali patirti tą pralaimėjimą, apie kurį komandos draugai Lukas Mačiulis ir Vilius Šulytė tikrai nenorėjo pagalvoti. Priminsiu, jog čia susitinka ekipos No Name ir Latvijos komandos Sfera. Atstovas Kristofers Darbi. Ir čia prasideda penktoji partija. Ir mes labai trumpai atsiprašome vienai minutei, likite kartu su mumis. Čia baigėsi trumpa pertraukėlė ir aš, komentatorius Rytis Kazlauskas, netrukus sulauksiu kolegos ir su manimi šią transliaciją padės stebėti Janis Trubačs-Boginskis, kuris yra Latvijos pūlo federacijos atstovas. Tikrai bus įdomu apžvelgti ir požiūrį iš kitos šalies žaidėjų, iš kitos šalies komandos vadovų. Šis asmuo, jis nėra žaidėjas, jis šiandien nežaidė, jis yra koordinatorius. O čia tęsiasi mačas ir rezultatas kol kas išlieka tas pats 4-0 ir Tadas Andrejevas, komandos No Name narys, kol kas smarkiai atsilieka. Ir dar viena apmaudi klaidelė, Latvis kol kas turi pranašumą, kuris atrodo reiškiasi ne tik ant stalo, bet ir psichologiniu aspektu. Čia dabar gana sunki situacija pačiam Latvijos žaidėjui, reikėjo įmušti kamuliuką iš gana aštraus kampo, viskas baigėsi nesmė ir dabar baltasis kamuliukas sugrįžta į gana patogią situaciją Tadui ir jis gali įmušti, renkasi kitokį kamuliuką į įstrižą kišenėlę, lieka 2 dryžuoti, atsiprašau 3 dryžuoti ir vienas spalvotas kamuliukas, visgi pranašumas dar yra Latvijos sportininko pusėje, tačiau bent jau šios partijos metu Tadas Andrejevas turi neblogus šansus sušvelninti serijos rezultatą iki 9 pergalių, kuris kol kas yra 4-0, jūs manote rezultatą savo transliacijos lange. Na, tokių apmaudžių klaidų tikrai daryti negalima, nebe pirmoji. Ir būtent po dar vienos klaidos Latvijos gali užbaigti sėkmingai šį mačą. Būtent parodo, jog raudonoji kamuliuką muš į šoninę vidurinę kišenę. Tiesa, šį kartą sėkmė nusišypso Tadui, galbūt šiandieną jos balto dantų šypsena nedažnai pasirodo Tado pusėje. Tačiau dabar labai realų šansai. Dėka 2 dryžuoti kamuoliukai. O dabar jau meistriškumo testas pačiam Tadui Andrejevui. Ir šį kartą įrėda kamuoliukas. Žinoma, reikia palaikyti savo šalies sportininkus. Net nebėjo, jog jeigu ši transliacija vyktų Latvijoje, lygiai taip pat būtų krikštaujama ir drąsinama vietiniai Latvijos sportininkai. Ir čia Tadas Andrejevas, muždamas juodą kamuoliuką, gali sušvelninti serijos rezultatą, taip ir įvyksta. 1-4, toks dabar yra rezultatas.
Taigi po 4 pralaimėjimų iš eilės. Penktojoje partijoje atsitėse Tadas Andrejevas ir rezultatas pamažu švelnėja. Na žinoma, tai suteiks šiokį tokį psichologinį pranašumą, matau ir pirmasis šypsenas Tado veide. Žinoma, reikėjo tos pergalės, galbūt jinai pralauš ledus. Ir galbūt priešingai kitoje barikadų pusėje esančiam sferos komandos nariui Andrejevui. Tai taps šiokių tokių psichologinių barjerų. Žinoma, viena yra pirmauti sausų rezultatų, kita pajausti, jog varžovas atsigauna ir pradeda kvepuoti į nugaras. Pūlė, kaip ir kitose sporto šakose, tikrai yra svarbus psichologinis faktorius. Ir tą mes būtent aptarėme ir praėjusios transliacijos metu, kuomet transliavome tiesiogiai KN snukerio taurės finalą ir tuomet teko šnekėti su Dariumi, kuris padėjo stebėti šį transliaciją. Jis daug kalbėjo apie psichologinį pranašumą. Ir dabar psichologija, galbūt pagaliau ir tas visas pranašumas atsisuks Tadui Andrejevui. Čia Latvis. Padaro šiokią tokią klaidelę, na, žinoma, ankstyvoji mačo fazė ir kol kas neįmuštas kamuoliukas suteikiama šansas Tadui. Dabar reikėtų laukti jo serijos, bent jau toks turėtų būti optimistinis No Name komandos nario kelias, siekiant sušvelninti ir toliau mažinti tą deficitą. Dabar sėkmės atveju Tadas gali paversti rezultatą į 4-2. Mėlynas kamuoliukas įmuštas, Tadas muša vienspalvius. Dabar mušama į baltojo kamuoliuko vidurį. Taigi po tokio mušimo bandoma valdyti baltąjį kamuoliuką. Žinoma, visi pulo entuziastai bei bent kartą žaidė šį žaidimą supras. Į kokį kamuoliuko aukštį tu muši jį, taip jis sugrįž pas tave ir jeigu yra mušama į kamuoliuko viršų, kamuoliukas automatiškai po mušimo skris į priekį. Kamuoliuko vidurys, taip galima kamuoliuką išlaikyti maždaug stabilioje situacijoje, na ir žinoma, kamuoliuko apačia. Ir po tokio nusitaikymo kamuoliukas baltasis grįžta į tavo pusę. Dabar Tadas renkasi aukštesnį trajektoriją ir muša žalį į vienspalvį kamuoliuką. Kalbant apie kamuoliukų pranašumą, 4-3, taigi Tadui lieka 3 vienspalviai kamuoliukai. Tuo tarpu Latvijai lieka 4. Dabar rezultatas pagal kamuoliukus 4-2. Atrodo, Tadas atsigauna ir dabar muša dar vieną vienspalvį kamuoliuką. Labai patogi situacija. Užtikrintas smūgis. Dar taip lazdos mostų parodo, jog tikėjasi, jog kamuoliukas įkris. Mušama gana tokiu, sakykime, įdomiu kampu. Į šoninę kampinę kišenę. Ajajai, kamuoliukas matyt nenurėdės į kišenės ir sėkmingai neįkris. Ir dabar Latvijai šansas. Gana aukštas tiltelis siekiant nepaliesti dryžuoto kamuoliuko. Dabar čia jau Tadas Andrejevas turi tikėtis ir sėkmės. Latvijai situacija taip pat nėra prasta ir tragiška. Jam tiesiog reikia išnaudoti tą faktorių, kuomet ant stalo dar yra 2 dryžuoti kamuoliukai. Ejejej. Valdo baltai kamuoliuką visai neblogai Kristofers darbį ir belieka įmušti vieną dryžuotą. Ir tuomet spręsis juodo kamuoliuko likimas. Taigi situacija ir status quo tampa vienodi šios partijos metu. Lieka juodas kamuoliukas. Na, mums reikia tikėtis, kad jis neįkris, bet viltis yra kažkieno motina. Taip mėgsta sakyti patarlėmis lietuviai. Ir Kristofers darbi laimi šią partiją. Rezultatas tampa 5-1. Tadas Andrejevas tikrai turėjo neblogų šansus penktojoje partijoje. Tiesa, ji netampa. Atsiprašau, tai buvo 6-oji partija ir ji netampa sėkminga Lietuvos komandos No Name atstovui ir po tokios neblogos serijos, kuomet buvo mušami kamuoliukai vienas po kito, Latvijas sulaukė savo progos ir sudaužė Andrejevo viltis į šipulius. Pirmasis išmušimas ir tuoj išsiaiškinsime, kas kokiais kamuoliukais pradės šią jau 7-ąją dvikovą, ar čia jau pergalės ir savo komandai pergalės yra Latvijas. Tačiau Lietuvio šansai tikrai dar nėra palaidoti ir dabar būtent jis gali išsirinkti, kokios spalvos kamuoliukus jis muš į kišenes. Tam reikia įmušti sėkmingai bent vieną kamuoliuką. Na, jeigu tik dabar įsijungiate šią transliaciją, priminsiu, jog jūs stebite klubinės pūlo lygos superfinalą. O šalia manęs netrukus atsiras ir Latvijos pūlo federacijos atstovas ir mes dar kartelį trumpam einame į tokį techninę pertraukėlę, paliekame jūs kartu su Tado Andrejevo kamuoliukų mušimo serija.
Taigi grįžtame į tiesioginę transliaciją. Su manimi garbus svečias Janis Trubač Boginskis. Janis, ką tai vėt? Yet love it. You know Latvian. Just a bit. My Latvian knowledge is not that good, believe me. And let's talk about this tournament. And how are you rating this tournament today? Is it a good chance to show what are Latvian and Lithuanian skills? Yes, I think this is a very good tournament where we can see not just the individual players, how they play, but this is the first time when you are playing like in the team. Taigi pasisveikinau latviškai su Janiu, pasirodo truputį moku latvių kalbą. O Janius paklaustas, kaip vertina šio turnyro lygį, atsakė, jog tai labai puiki proga ne tik pasitikrinti individualų žaidėjų pajėgumą, tiesiog labai įdomu atvažiuoti čia komandomis ir patikrinti, kaipgi galima sužaisti turint įvairius atletus savo ekipose. So Janis, so far we are watching the semifinals. And semifinals are not that successful for Latvian teams. Only one of them are in the semifinals. Sera, what happened, Janis? I think, you know, this tournament is quite long. Today take the time. Yeah. And we also came today early morning. Oh, right. So one of the problem could be that they are already a little bit tired. Oh, yeah. Taigi, Janis, sakydamas, kodėlgi toks jėgų santykis šiandieną galbūt nėra toks lygus, kadangi tik tai viena komanda žaidžia pusfinaliuose. Būtent Latvijos pulo federacijos koordinatorius atsakė, jog visgi reikia sukarti nemažą atstumą ir žaidėjai pervargsta ir tai yra tikrai gana svarbus faktorius. And considering the Sfera chances today, what do you think, could this team be in the final? Of course, I would like to see this team in the final, but I know already the other team from the Lithuanian no name, and for sure this is one of the favorite team from I think from the Lithuanian it's no name and Pyramid. Yeah, the no name is the last year's champions. Yeah. Yeah. So I think it's it should be tough to game between all players from the teams, but. I think a little more have chance no name team. Taigi kalbant apie šios dienos pirmųjų pusfinalininkų no name ir sferos komandų šansus, Latvijos pulo federacijos koordinatorius Janis taip labai atsargiai vertina šią dvikovą, žinoma, jis tikisi sferos pergalės, tiesa vertindamas, jeigu santykį, jis teigia, jog šiek tiek galbūt daugiau šansų turi no name, visgi jie yra praėjusių metų čempionai, tiesa net nebėjo, jog gerbiamas mūsų pašnekovas tikisi, jog Latvijos komanda laimės. And considering particular this match between Kristofers Darby and Tadas Andrejevas, Darby is winning right now. So yeah. How can you rate this sportsman? I think that in this couple, the Darby could take the win. Yes, because he has a very fast game style. Yeah. I saw it also from Lithuanians, and he's also playing quite fast. Yes, but here it's depend how they like stand the white ball after each shoot. Yeah. Yes, so how you controlling the white ball? Yep. Yes, so it's one mistake and you could lose. Yes. Taigi, vertindamas šios poros šansus tarp Kristoferio Darbio ir tarp Tado Andrejevo. Janis teigia, jog Kristoferis žaidžia tokį gana agresyvų ir greitą žaidimą, taigi kiekviena klaidelė gali lemti varžovo pergalę ir, kaip ir minėjau, anksčiau labai svarbu, kaip tu valdai tą baltąjį kamuoliuką ir kaip tu sugebi po kiekvieno mušimo susikurti savo papildomą progą kitam mušimui. And talking about the psychological factor in this particular match, Kristoferis now is winning 5-2, and is it a real opportunity for him to win this match till the end? I think so he have more chances like Andrius, yes? Yeah, Tadas. Tadas, yeah, so but it so it's not finished. Even if you are losing 0-5 and you are playing till 7 or 9, it doesn't matter. Wins who will first get this 7 or 9 frames wins. Yeah. Only the result matters. Yeah, and now we saw it that if I'm not mistaken, that 5-3. Yes, it was 5-1 two frames ago, and now it's 5-3. So, yeah. Taigi, žinoma, Latvijos pulo federacijos koordinatorius pabrėžė, jog
aišku, psichologinis pranašumas gali būti labai svarbus faktorius. Tiesa, laimi tas, kas surenka 9 pergalės. Ir netgi rezultatui esant 7-0 dar nėra viskas nulemta. Taigi dabar negalime tvirtai kalbėti apie Kristoferio pergalę. Ir kaip ir pabrėžė mūsų pašnekovas, rezultatas nuo 5-1, dabar šokteli iki 5-3. Taigi viskas dar yra prieš akis ir visko dar gali būti. Sfera, let's look into this team. Where are the strongest parts of this team? I mean, considering the disciplines pool 8, pool 9 and pool 14 plus 1. So on each teams also from the Latvia, they already before this tournament pay attention more on the game what they will play. Of course, here is also possibilities to change before you are starting the new matches to change the categories which you will play. Yeah. And from our side in Latvia, I know that the last week it was quite big trainings from all teams. Yeah. And they are playing not just a game, but they are making some training, like drills. Yeah, yeah. Yes, in from Lithuanian side, I don't know. I know that Lukas is very good in a straight pool. Yes, he is one of the best, I think, in this tournament. Mm-hmm. About the chances, I think it's also not only how you play, but also what are you thinking and how is your emotional. Emotional situation, yeah. Yeah. And our colleague, Lukas Mačiulis from No Name team, he also mentioned that every game is like a strategy. You considering your opponent and you choose the discipline, yeah? Yes. Also, when you start, for example, if you are playing till race to three, it's very easy, no, it's, how to say, much harder to play with this player because if you are looking in the game when it starts 0-0, first two or first three frames, it's when the player is looking for your opponent. Yes, the game, how he play, fast, slow, the strategy. So after the, I think, fifth, sixth frame, the game just started. Yeah. Yes, now we saw it that it was 5-3 and now it's 5-4. From 5-1 to 5-4. yes. And I would like to say that this is a very important frame for Kristofer from Latvia. Yes, because if he will lose, then he could catch the stress. Yeah. Yes, so. Taigi kalbėjome su mūsų kolega apie psichologinius aspektus ir apie tai, kaip komandos renkasi šias strategijas. Ir būtent prieš šią klubinės pūlo lygos transliaciją ir prieš šį visą turnyrą Latvijai smarkiai treniravosi savo šalyje ir būtent stengiasi geriau pasiruošti šioms varžyboms. Ir žinoma, pabrėžė, jog labai svarbu pasirinkti tam tikrą strategiją žaidžiant prieš vieną ar kitą komandą. Taigi, kaip ir minėjau pradžioje, nereiškia, jog tu pradėdamas žaisti pūlo aštuoniukę, ir visą turnyrą žaisi, jie komandą strateguoja ir būtent strategija yra labai svarbus faktorius kelyje į pergalę, čia Tadas suklysta. Ir žinoma, rezultatas prieš tai buvo 5-1, dabar turime 5-4 ir būtent minėjo Janis, jog labai svarbus momentas iškyla Kristoferiui, kuris dabar turėtų pagalvoti apie pergalę priešingo atveju. Galima pasigauti didelę streso bangą, o tuomet laimėti mačą stresuojant taps labai ir labai sunku. Talking about particular Kristofer, does he have any nickname or like a funny aspect? No, he's come from Latvia, but he's not looking like Latvian. Yes, yeah. And then sometimes we are joking that he's our Latvian like Philippine guy, yes, so. From Manila. Yeah. And what are the other members of Sfera team? So, from Sfera's team, I think I'm not sure in which place now at this moment, yes, but the captain of the team, it's Ivo Schmitz, yes, so yes. He's in Latvian rating, I think, in the fourth or fifth position now. Taigi, pradedame kalbėti apie atskirus Sferos žaidėjus ir čia matome Kristoferį darbį
Ir kaip Latvijoje jokauja, jis turi pravardę Filipinietis dėl savo odos. O kitas narys, if I'm not mistaken, Ivo Schmitz, yes. He's now playing, if I'm not mistaken, not with Lucas, but he's playing... Vilius Šultė. Yeah. Yeah, with Vilius Šultė. Taigi kitas komandos narys yra Ivo Šmitzas ir jis žaidžia Pool 9. Jis žaidžia Pulo devyniukės discipliną. Jis yra komandos kapitonas. And the third member is Daniel Zakiros, so he is the youngest guy in this team. And he is one of the, how to say it, in last year, the one of the talent of the, like, pool. Yes, so he is... Perspective, very perspective. Yeah. He is, if I'm not mistaken, third place in the U21 championship. European. Yes, not European, in Latvia. Latvia. And then so he's like amateur player who was playing in the club all the time, like collaborating. And in this last year, he started to participate also in Latin Championship. And he's also in the top 20 now. Taigi ir trečiasis komandos narys yra jauniausias, jo vardas yra Denisas. Ir jis yra vienas iš perspektyviausių savo amžiaus žaidėjų, užėmė trečiąją vietą jaunimo čempionate Latvijoje. Ir žinoma, su tokiamis perspektyvomis galima žvelgti į šviesę šio pūlo žaidėjo ateitį. Ir žinoma, kol kas negalime pasakyti rezultatų iš kitų stalų. Tačiau bent jau žinome tikrai vieną, jog kol kas sferos komanda gali džiaugtis, jog jos atstovas Kristofers Darbi po trijų iš eilės nesėkmingų pasirodymų dabar iškovoja pergalę, kuri rezultatą 5-4 pakelia iki rezultato 7-5. 7-4, yes, 7-4. So, how I said that the last frame it was very important for Christopher, he took them, so it's 6-4, and how I understand that this part of the game, we, like Latvian team, win, yes, but now it's very, very important how will they play Ivo and Daniels, yes. So, this is the last session of this particular struggle. Yeah. So, now we will know which team will be in the final. Taigi, situacija tokia, jog dabar baigėsi ši partija tarp Kristoferio Darbio ir Tado Andrejevo. Taigi, pergalė, rezultatų 7-4 iškovoja Latvis. Kristoferis Darbi, labai spilniks, gero. Yeah. I don't know how to say in Latvian. No, he was very good, yes, here. How do you say in Latvian this? Labspēlētājs. Taigi, sveikinimai Kristoferiui, jis laimi ir iškovoja pirmąją pergalę sferos komandai. O dabar mes einame į trumpą reklaminę pertraukėlę. Tikėkime No Name Labui, jog komanda susijims ir bent jau kitose partijose iškovos savo pergalės. Likite kartu. Taigi grįžtame į transliaciją, jūs stebite pusfinalio mačą tarp No Name komandos ir sferos. Čia mūsų ankstesnis komentatorius Lukas Mačiulis žaidžia lemiamą savo komandos mačą. Ir jeigu Lukui pasiseks, būtent No Name komanda pateks į finalą ir tada finale No Name susitiks su piramidės ekipa iš Lietuvos. Na, o su manimi kartu yra Lietuvos biliardo federacijos viceprezidentas Geistys Mickus. Labą vakarą.
Labas vakaras. Labai įdomi įtempta kova. Žaidžia Lukas Mačiulis, pagrindinis organizatorius šito turnyro, kuris visą sezoną kvietė komandas, rinko žmonės, pristatinėjo šitą turnyrą ir labai, labai tikrai jisai šauniai pravyko. Gal neteisingai pasakiau žodį pravyko, bet jo, jisai vyksta dar. Po finalo pasakysime, kad jis įvyko. Tikrai pirmas blynas nebuvo prisvilęs. Kovų matėme labai gražių. Vieną turėjome etapą, iš keturių etapų turėjome Rygoje, kur dalyvavo daugiau latvių komandų negu lietuvių. Bet finalinis etapas labai šauniai vyksta biliardo klube Fuksas. Ir čia tokia, sakykime, jau pati mačo pabaiga, finalinė fazė. Lukas žaidžia prieš Latvijos atstovą, galbūt vardą gal galite priminti? Ivo Šmitz. Ivo Šmitz yra tikrai šaunus žaidėjas. Jisai Latvijoje per paskutinius, jeigu neklystų, 4 čempionatus visuose buvo finaluose ir 2 net laimėjo. Žmogus užtikrintas, jaunas, gerai pataiko, labai savimi pasitikintis yra. Na, ne visada jam irgi sekasi laimėti. Man pačiam asmeniškai teko su juo žaisti. Ir kaip jūs sekėsi mažas? Jo, aš žaidžiau su juo iš viso 4 kartus šito turnyro bėgėje. Vieną kartą pralaimėjau, 3 kartus teko švęsti pergalę. Būtent ta 14+1 disciplina? Taip, disciplina 14+1. Jinai yra sudėtinga labai disciplina, tai neveltui vadinamas snukeris ant pulo stalo. Reikia labai daug išmąstyti, strateguoti, žiūrėti kiekvieną kamuolį ir bandyti jį įmušti. Atrodo, daug kamuolių, jie išbarstyti ant stalo, nieko sudėtingo neturi būti, bet visi žaidėjai, kurie žaidžia pūlą, pažymi tai, kad šita disciplina, jeigu jau matai, kad žmogus žaidžia šitą discipliną, jis tikrai moka žaisti pūlą. Ir atrodo, jog dabar pranašumas būtent yra Ivo pusėje, ar ne? Negaliu tiksliai pasakyti, nežinau aš dabar rezultato, bet Luka Mačiulį užsidarė kišenės, vadinkime taip. Jisai pradžioje vedė 58-14, jeigu neklystu. Ir po to įvyko lūžis, buvo rezultatas 60-50, kai mes pradėjome transliaciją. Taip, įvyko lūžis, buvo 60-50 ir dabar prie stalo matomi Latvijos atstovą Ivo Šmitz, kuris artėja prie Luko Mačiulio. Dar tikriausiai šiuo prieimu, šios piramidės rinkimu neišsiveršys tai į priekį, bet... Bet kaip sakoma, psichologiniai šansai jau ir Latvijos pusėje gali būti, ar ne? Taip, Latvijos dabar padarė taktinę klaidą, naudojo atsižaidimą ir nepaslėpė jokio kamuoliuko. Tai yra Lukas Mačiulis mato kamuoliuką mušamą į kišenę, jisai jį muš ir galės tęsti, paskui sustatęs piramidę be viršutinio kamuolio, galės tęsti savo žaidimą. Nes 14-1 ir yra žaidimas, tai yra renkami kamuoliai, vienas įmuštas kamuolys, vienas taškas. Kai baigiame surinkti 14 kamuolių ant stalo, lieka paskutinis kamuolys ir baltas, tada statome vėl piramidę, tai yra trikampį, be viršutinio kamuolio. Ir stengiamės palikti baltą kamuoliuką ir paskutinį tokioje pozicijoje, kad būtų patogu atakuoti ir baltas kamuoliukas atšokęs nuo borto ar tiesiogiai vėl pataikytų į piramidę, išmuštų kelis kamuoliukus ar ją stipriau išsklaidytų ir tęsiamas toliau žaidimas, tai yra prieima serija. Europos pasaulio čempionatuose man pačiam teko matyti vieną Vokietijos atstovą, pavardė Engert yra, kai jisai laimėjo susitikimą -250 prieš varžovą. Tai reiškia, išmušimo metu varžovas padarė klaidą, nelietė 2 kamuoliukai borto ir daugiau prie stalo Vokietijos atstovas nebeprileido savo varžovą. Kaip sakoma. Taip, tai yra 150 taškų, tai yra unikalus tikrai pasiekimas. Paprastai Europos pasaulio čempionatuose žaidžia žaidėjai, kurie renka vienu prieimu 40-60 taškų. Taigi toks taškų skaičius tokiame turnyre jau lemtų ir, kaip sakoma, beveik 90% pergalės. Jo, jeigu pas mus atsirastų toks žaidėjas, kuris rinktų, nors, sakykime, stabiliai 30-40 taškų, jau būtų... Niekas nenorėtų su juo žaisti, gal tai pradėkim. Taip, galėtų žaisti, aišku, tik tai laimėti nelabai galėtų. Jo.
Bet tai visiškai nieko nepasako, tai yra, kad yra prastas lygis ir taip toliau. Nervinė įtampa yra labai, labai, labai didelė. Vis tik tai Latvija mušasi su Lietuva, vis tik tai šiame finalinėme etape dalyvavo 18 komandų, tai yra 9 Latvių, 9 Lietuvių komandos. Visiškai vienodas jėgos buvo prieš šį turnyrą. Visi nori gražuolės taurės, kurią turbūt jūs rodėte jau. Mes dar ir ne kartą ją parodysime. Ir parodysite šitame reportažo šiuo metu. Į finalinį aštuntuką išėjo 3 lietuvių komandos ir 5 latvių. Latviai geriau pasirodė išeidami, bet dabar finalinėme jau, tai yra finale, yra viena lietuvių komanda ir čia sprendžiasi paskutinėje kovoje, tai yra... Ar išeis dvi lietuvių komandos, ar Lietuva vėl kausis su Latvija? Tiesa, tokiai įdomumo dėliai norėčiau pasakyti, kad paskutinėme etape, kuris vyko Rygoje, kaip tik ši komanda Sfera iš Latvijos susitiko su lietuvių komanda Piramidė, irgi finale. Piramidė lietuvių jau dabar išėjus į finalą ir gali pasikartoti Latvijos finalas. Ir kaip ten baigėsi Latvijoje įvykiai? Lietuviai laimėjo. Dideliam, taip, dideliam Latvių nusivylimui lietuviai laimėjo. Man teko irgi užsikabinti pačiam tą medalį, labai, labai laimingas buvau. Tiesiog man nesmaugia kaklo. Ne, nesmaugia, aišku, ir net ir jeigu dar užsikabinsi kažką, tai tikrai nesmaugia. Taigi, aišku, Sfera atvyko čia į Vilnių vedini revanšo minčių, o čia atrodo baigiam. Ar ne? Latvijos, ne, tikrai nebaigėm. Latvijos jau apsirengė striukę ir atrodė, kad... Latvijos paėmė time-outą, tai yra minutės ar kelių minučių per traukėlę. Tuo mes sužinosime rezultatą, koks dabar yra. Taigi likite kartu su mumis. Taigi 66-57. 7, taip. Ir laimi Lukas. Lukas Mačiulis laimi 66, Lukui reikia 9 taškų. 9 taškų. 57, Latvijų reikia... 18. Taip, 18 taškų, žaidžiama iki 75 taškų. Kad būtų įdomiau truputį irgi pamastyti, tai pasižiūrėti, įdomiau būtų sirgti po minutinės pertraukėlės, galiu pasakyti, kad viena piramidė, tai yra vienas trikampis, turi savie 15 taškų. Na, sakykime, 14 taškų, nes paskutinį mes paliekame jau sekančiai piramidėj. Tai reiškia, su Lukui užtenka šitos piramidės. Jeigu padaro Latvijas kažkokią tai klaidą, išsklaido piramidę, Lukas turi daug kamuolių, jam nebėra problemos išsivesti paskutinį kamuolį labai tiksliai, nereikia jam kontroliuoti, jam reikia tiesiog paprastai jo sumušti į kišenę. Lukas tikrai tam yra pasiruošęs, turi patirti pakankamai šalti nervai ir... Nors jam tik 19 metų. Taip, nors 19 metų, bet žaidžia jau pakankamai senai, neklystu, 6-7 metus jau tikrai jisai žaidžia, gerai treniruojasi, turi gabumų, viskas šaunu. Man atrodo, ir Latvijos atstovas yra ne ką vyresnis, jam 22 ar 23 metai yra, tik tai iš plaukų skaičiaus negalime pasakyti, kad tiek. Trūksta indikatorių, kaip sakoma, nuspėti amžių. Taip, žodžiu, Latvijos atstovui reikia perlipti per piramidę, mes taip vadiname savo žaidėjų tarpę. Mhm. Tai reiškia, kad jam reikia šitą surinkti, jam jos neužtenka, dar išmušti vėl piramidę, išsklaidyti. Tai reiškia, išsklaidimo metu yra pati didžiausia tikimybė klaidos. Tai reiškia, visi šansai yra Luko pusėje. Na, ne visi, nes dabar prie stalo Latvijos atstovas, kuris ir paėmė per trukėlę. Būtent tada, kai tu turi savo mušimą, gali imti minutę. Taip. Šansai būna tavo pusėje, kai tu esi prie stalo, bet kai sėdi ant kėdės, lauki prie įmo. Tada jau šansai jau nebe tavo, aišku. Taip, apie šansus labai sunku kažką tai ir kalbėti. Na, pabandysime mums labai toli prie rezultato prieiti ir pasižiūrėti jį, kaip viskas vyksta, bet pabandysim žiūrėdami mes šią transliaciją taip paskaičiuoti kartu. Ir jei vienu kitų kamuliukų apsiriksime, gal nieko, bet sakykime, dar čia pats įdomumas priekyje. Tai reiškia, nervai įtempti, abiejų įtempti, abudu yra labai jau susikaustę, sakykime. Latvijų įtampa augo, nes baigiant šitą rinkti piramidę, jisai įmušė keletą ekstra klasės sudėtingų kamolių. Bet įmušus sudėtingą kamolį, visą laiką pas žaidėją lieka papildomas adrenalino kiekis. Ir adrenalinas vis tiek, jisai neduoda ramybės, kūnas dreba, rankos dreba. Taip ir pabandyk tu jį
kaip kažkaip tai išvaryti iš savo organizmo. Sudėtinga. Ir visgi gal sakykime taip, jog ši disciplina 14+1 galbūt yra, kaip ir kalbėjome, tokia strategiškiausia, priverčianti labiausiai mąstyti žmogų, o tas adrenalinas gali, kaip ir pats minėjote, geisti ir truputėlį ir tuos planus savo pakreipti neigiamą pusę. Ir Lukas dabar laukia prie stalo. Jeigu ir žiūriu, tai jo emocija tokia rami, tokia mini olimpinė ramybė, o Latvijoje ta paprašyta minutės pertraukėlė gali reikšti, jog jis dabar nori nusiraminti galbūt, pamastyti, permastyti, kaip turėtų žaisti. Taip, taip, savaime aišku, čia ir įmamos dėl to tos pertraukėlės, tos nedidelės pertraukėlės tam, kad tu nusiramintum, tam, kad vėl atgautum olimpinę tą stiprybę, tai yra tą ramybę ir nedrebėtų tavo ranka, akis būtų šviežios, galva veiktų teisingai, aišku, ir jūs sužaistum teisingai. Pagal taisyklės, tokios yra taisyklės, kad paėmus vienam žaidėjui minutinę pertraukėlę, kitas žaidėjas negali nueiti nuo stalo. Jisai gali čia vaikščioti aplinkui, bet jisai negali nueiti nei į tualetą, nei sakykime, nusiplauti rankų ar kažkur tai ten atšviežinti savo galvą. Jisai kaip ir egzaminai. Taip, kaip ir egzaminai. Jisai turi būti prie stalo visiškai arti, tai reiškia, bet kuriuo momentu gali grįžti Latvijos žaidėjas ir paprašyti pratęsti žaidimą. Prie stalo labai sudėtinga yra nusiraminti. Vis tiek yra, tu visą laiką matai tos kamuoliukus, analizuoji situaciją, o kas atsitiks, o jeigu jisai pataikys, o jeigu jisai gerai atsižais. Ir tu visą laiką tiesiog dar daugiau krauni į save tą įtampą, kas galų galent nepasitarnauja tavo geram žaidimui. Bet Lukas irgi pakankamai protingas žmogus, jisai žino, kad jisai dar savo minutinės pertraukėlės neišnaudoja. Mhm. Visgi rezervą turi. Jis rezervą turi. Dar yra tas dalykas, kad gali, sakykime, situacija pakrypti visiškai ne jo naudai, bet prie stalo jisai gaus prieimą, jisai gali ir pats padaryti tą pačią minutinę pertraukėlę ir tada jau Latvijos atstovui bus problemos, nes jam jau įtampa auks, sėdint prie stalo, žinant, kad tas jau rezultatas viskas, kad jis jau gali nebegrįžti prie to stalo, o Lukas turi šansą nusiraminti. Tai tokie psichologiniai žaidimai. Taip, čia jau prasideda psichologiniai žaidimai. Jau žaidimas nebe ant stalo, bet šalia stalo. Kas galėjo pagalvoti, iš tikrųjų. Jeigu tik dabar įsijungiate transliaciją, priminsiu, mylėjai, jog stebite klubinės pulo lygos superfinalą, galbūt tokia rekordiškai vėla sporto.tv.lt transliacija, tačiau tikrai verta išbūti tą visą laiką. Ir jeigu pradėjome šią transliaciją šeštadienį, jau turime sekmadienį. Ir manau, puiki proga panaktinėti, kartu pabūti. Priminsiu, jog su manimi dabar šią transliaciją stebi Geistys Mickus. Jis yra Lietuvos biliardo federacijos viceprezidentas ir visuomet yra malonu stebėti ekspertą, kuris savo išvalgomis padeda mums galbūt labiau žalesniems, kaip sakoma, sporto mėgėjams, kurie nori įsigilinti į sporto subtilybes. O kaip dabar pastebėjome, tų subtilybių yra tikrai ne viena ir ne dvi. Visgi dabar vyksta minėti psichologiniai žaidimai. Ir jeigu transliacijos operatorius leis, mes jums parodysime taurę, dėl kurios kovoja dabar būtent No Name sferos komandos ir finale jau laukianti piramidė. Na, gražuolė taurė Geisty. Taip. Ir čia jau didelė, graži ir tikrai labai nesinori ją paleisti, nes šiai dienai piramidės komanda yra savininkė šitos taurės. Tai yra, mes ją antrą kartą žaidžiame, jinai yra pereinama į tą taurę ir jinai išgulėjo čia bene 3 metus pas piramidės komandos žaidėjus. Jau ir net pripratot matyti ją, ar ne? Matot, aš pats tada dar nežaidžiau to komandoje, mane tik tai šiemet pakvietė žaidėjai ir paprašė padaryti. Tai vat, grįžtame atgal į žaidimą. O, čia Latvijas išsklaido kamuoliukus, kaip kalbėjome, ar ne? Išsklaido, taip. Jisai atlieka labai rizikingą smūgį. Jisai norėjo, matome prie kairio borto stovintis raudonas kamuolys, numeris 3 to kamuolio yra. Tai yra, jisai norėjo, kad jisai atsimušęs nuo borto grįžtų atgal į piramidę, bet smūgis buvo per silpnas, tai yra per silpnai užkabintas kamuolys ir Lukas muša, bet patikėkite, tai yra tikrai nelengvas smūgis. Lukas atlieka jį gerai. Pagal rezultatą buvo 66-57. Taip, tai dabar yra 67 jau. Vieną tašką turime. Reiškia, liko 8 kamuoliai iki Luko pergalės. Na, viskas panašiai į įtemptą scenarijų. Prieš tai matėme partiją tarp Tado Andrejevo ir Latvijos atstovo Kristoferio Darbio. Galbūt ten intriga labai nekvėpėjo, o dabar priešingai. Lietuvos atstovas
pamažu muša ne tik kamuoliukus, bet ir Latvijos pasitikėjimą savo jėgomis. Pasižiūrėkite, antras kamuolys įmuštas ir išvestas. Išvesta ataka, mes matome patinį, nu, dabar mums tai dešinėje ekrane, septintas kamuolys ir kampas labai patogus įmušti jį ir baltą kamuoliuką pasiųsti į piramidę, kad išsisklaidytų. Žiūrėkime, ar tai pavyks Lukui. Na čia yra talentas valdyti tą baltą kamuoliuką, ar ne? Taip, valdyti jį galima, bet dabar yra įtampa maksimali, nes tai ir Lukas, ir jo varžovas supranta, kad tai gali būti paskutinis smūgis, tai yra paskutinis prieimimas Latvijos atstovo, o Lukas supranta, kad jisai tuo gali pasidaryti savo situaciją ir laimėti šitą susitikimą. Ir tokie psichologiniai rebusai tiek pas vieną, tiek pas kitą. Ar kas juos pirmas išspręs? Tiek pas kitą. Na taip, iš tų likusių, palaukit, devynių kamuolių mes reikėjo prieš tai, dabar liko septyni. 66, taip, devynių. Palaukit, dabar įmušė du. Taip, 60, liko septynis kamuolius įmušti. Taip, septyni taškeliai, ne kiek jau na, daug. Aš matot, nesvargu nei už vieną, nei už kitą. Nes finale tai yra mano varžovai, kažkuriuo tai iš jų man ten žaisti. Bet kokiu atveju sunku bus. Na taip. O, Lukas mušo trečią. Jo, Lukas mūšė, bet atsargiai mūšė. Jisai labai ilgai mąstė, svarstė, ką daryti. Bandyti išmušti piramidę ar ne. Nusprendė išvežti į paskutinį laisvą atskilusį kamuolį, tai yra kamuolis geltonas, diržuotas geltonas numeriu 9 pažymėta. Jisai mums dabar kairėje pusėje pats atskilęs, matome. Jisai mato kišenę labai paprastai, baltų kamuolį, Lukas pasižiūrėjo kryptį mušimo. Taigi dabar bene sunkiausia situacija Lukui, ar ne? Lukui, jo, dabar sprendimai tikrai. Jie yra turi būti visiškai teisingi ir atlikimas tų sprendimų, tai yra priimtų sprendimų atlikimas turi būti idealus. Taigi precizija aukščiausio lygio ir Lukui priminsime, taip. Trūksta 7 taškų. Jau ne 7, jau 6. Nes jau 6, taip be abejo, 6 taškų. O Latvijai reikia visų 18. Ir taip, kaip minėjome, Geistys pastebėjo, jog šios piramidės metu tikrai nepavyktų Latvijai surinkti to reikiamo taškų maksimumo. Dabar viskas vyks dar ir kitoje 12, piramidėje. Taip, lieka tik 12 taškų dabar piramidėje, nes 3 įmušė Lukas, buvo 15, liko tik 12. Ir dabar Lukui labai atsakinga, vis nesiryšta mušti, žinoma, supranta puikiai lietuvis, jog viskas priklauso nuo šios smūgio. Na, Lukas jaunas, jis tai turėtų susitvarkyti su įtampata. Ne vieną kartą jau jisai turėjo. Matome, kaip prie šalia esančio stalo jo komandos narys Tadas Andrejevas pergyvena. O, štai, yra, imušė, yra. Yra ir atskėlė trečią kamuolį nuo piramidės. Super. Taip, atskėlė. Trečias kamuolys, matome, jisai mum iš dešinės antras yra. Tai yra aukščiau, kuris stovė arčiau šalia balto kamuolio, yra raudonas kamuolys pažymėtas numeriu 3. Ir visai nebloga situacija. Taip, jį įmušus, baltas kamuolys, jį įmušus atsitrenks į piramidę, į tą likusią kamuolių sankaupą ir tikrai ją išsklaidys. Kamuolys nesunkus, įmušti jisai tikrai nėra sunkus, bet atsižvelgiant į šią įtampą. Tikrai Lukas situaciškai yra mušęs ir sunkesnių kamuoliukų, bet da, įmušė. Įmušė, taip, ar ne? Taigi dabar žinome, turime 71-57. Taip, Lukui lieka 5 kamuoliai reikalingi ir pasižiūrėkime, kokia puikia situacija. Lukas turi 100% situaciją pergaliai. Taigi Lukas toliau galvoja, trina kreida lazdos galą ir visai nesunki tokia padėtis Vystė. Ir įmušta. Taip, vienas kamuolys įmuštas, toliau 72. Žiūrėkime. 57, toks dabar turėtų būti rezultatas? Kad man atrodo dabar 71. Dabar 71. Vienas, jo, lieka dar dabar taip yra rezultatas 71, dar lieka 4 kamuoliai. Na, 72. Gerai, žalias. Gerai, ketvirtas kamuolys patogus yra mušimui. Aš tikiu, kad jisai muš dešinėje pusėje stovinti tą oranžinį kamuolį. Ir labai ketvirtas ir pakankamai lengva išlaikyti yra baltą kamuolį šioje stalo pusėje, kad apatiniai du kamuoliai, matome juodas ten ir dryžuotas rudas prie kampo stovi toli, ar ne juodas ten, ne, dabar nežiūri tos spalvos, stovi, į kuriuos galima išvesti. Lukas mušė stipresnį smūgį ir gerai, viskas gerai. Na, dabar 72, 57. Na, nežinau, kaip jūs geisti, bet man atrodo, Lukas jau perėmė tą visą. Jau, pasidavė, Latvijos pasidavė. Jisai, aš atsimenu, ir Latvijoje prieš mane pasidavė paskutinių 4 kamuolių nebeįmušė, nes tiesiog net laikė įtampos, iškrito jam lazda iš rankų ir dabar jisai pasidavė, pamatė, kad Lukas turi situaciją. Na, sveikiname Lukas su pergale.
Tai ką, sveikinimai Lukui Mačiuliui ir būtent šis laimėjimas ir šie paskutiniai epizodai lėmė, jog No Name komanda patenka į superfinalą ir būtent šiame finale susitiks No Name ekipa su Piramidės komanda, kurioje žais mano pašnekovas Geistys Mickus. Geisty, žinau, jog ir Lukas su manimi komentavo ir tu, todėl linkiu geros, puikios kovos, nenoriu nei vienam, nei kitam linkėti sėkmės. Abu esat puikus pašnekovai, o mes dabar einame į trumpą reklaminę pertraukėlę ir grįšime, jau tikiuosi visai netrukus, kur jau prie artimiausio stalo prasidės super finalas. Taip, ačiū jums ir tikėsimės įdomios kovos. Čia žaisti? Man čia žaisti? Devinta. Не, профессионалы играют тут. В девятку нужно где-то вот. Вести. Шульте, да. Шульте и Санька же. Але добре, що ж? Що Шульте? А там десь четверта. Dėl 2.8 man būtinai parašyti. Pasakysiu, kad būtų gerai. Girdėjau.
Aš tau parašysiu per Facebooką. Thank you.
Taigi sveiki sugrįžę į sportotv.lt transliaciją. Priminsiu, jūs stebite klubinės pūlo lygos superfinalą. Šalia manęs yra pūlo ekspertas Saulius Saulėnas, kuris padės apžvelgti šią superfinalo dvikovą. Priminsiu, jog dabar superfinale susitinka No Name komandos atstovas Vilius Šultė bei piramidės komandos narys Aleksandras Isajenko. Ir čia yra žaidžiama pūlo devyniukės disciplina. Ir Sauliau, dabar tavo mintis apie šią dvikovą. Kas čia visgi turėtų pranašumą, ar labai sunku pasakyti? Labą vakarą. Šiaip pasakyti, kas turi pranašumų, kol kas labai sunku būtų, nes abu šiaip žaidėjai stiprus, patyrę. Tiek įdomus dalykas yra, kad vienas yra snukerio atstovas, tai būtų Vilius Šultė, o Aleksandras Isajenko daugiau kaip žinomas kaip rusiško biliardo žaidėjas. Ir kalbant apie Aleksandro pasiekimus, čia prieš transliaciją, prieš būtent šią dvikovą, išgirdome tokių įdomių faktų, kad buvo užimta labai aukštų vietų. Gal galėtų truputėlį pakalbėti apie tai, Sauliu? Taigi, kiek žinau, Lietuvoje tai praktiškai visus titulus yra iškovojęs, gal išskyrus 14 disciplinoje. O paskutiniu metu yra dalyvavęs pasaulio piramidės čempionate ir, kiek žinau, pakliuvo į 32-ką. O, na tai pasaulyje būti 32-ke, manau, tikrai nėra prastas pasiekimas. Ir tikrai žaisdama su Baltarusiu, kiek pamenu kurta, parodė tikrai labai gerą žaidimą ir ten labai labai nedaug trūko, kad pakiltų aukščiau. Ir iš tikrųjų Viliui Šultė yra tik 18 metų, ar ne? Aleksandras jau yra... O, atrodo vyresnis. Atrodo vyresnis ir Aleksandras yra patyręs žaidėjas. Taigi gal galima teikti, jog būtent Aleksandro sugaupta patirtis gali jam padėti šiandien laimėti, ar ne? Na, bet vis tiek ir nuovargis jau šitą reiškia šiuo metu, ne vidurys dienos. Ir tu pas jau nuo pat dienos pradžios stebi šią visą? Tenka. Tenka, ar ne? Ir pačiam neatsibodo? Truputuką pradžia šiek tiek... Vis laik nuobodok, ar ne, kaip būna? Šiek tiek įsivažiuoti reikia, paskui jau, kai žinomi vardai žaidžia, daug maž žinomas lygis, tada jau pasidaro daug įdomiau. Taigi ir prieš tai matėme Luko Mačiulio bei Latvio Ivo Šmitz dvikovą pusfinalyje, tuomet susitiko komanda No Name ir Sfera iš Latvijos. Ten mačas vyko iki pat paskutinių akimirkų ir nors vienu metu Lukas Mačiulis pirmavo rezultatų 58-14, Latvijos susiemė ir parodė, iš kokio molio yra drepti braliukai. Bet visgi Lukas laimėjo ir su manimi iš pradžių komentavęs. Lukas dabar jau žaidžia finale prieš kitą su manimi komentavusį žmogų, Geistį Mickų. Ir Sauliau, vertinant Luko ir Geisčio šansus, kam duotum pirmenybę? Toks mini totalizatorius. Čia iš tiesų labai labai sunku įvertinti yra, nes buvo momentas, kai vienareišmiškai būčiau teigęs, kad Geistys Mickus yra daug stipresnis priešininkas. Bet vienu metu po vieno 14 būtent tos disciplinos, kurią dabar jie žaidžia čempionato, jų jėgos kaip ir išsilygino. Tai kad dabar aš turbūt visgi Geisčiui šiek tiek suteikčiau pliusų. Visgi manau, patirtis. Geistys geidžia, jog tu jam suteiktum, kaip sakoma. Ta. Ir kaip žinai, čia kadangi Geisčio biliardinė, tai namuose sienos dar šiek tiek padeda. Namuose ir sienos padeda. Ir stalai pakrypia į tą pusę, kurią Geisčių reikia, ar ne? Tu pasireguliavo pagal save. Na, jokiais. Bet dabar Viliui reikia įmušti vieną kamuoliuką. Aleksandras, sakykime taip, padarė tokią klaidelę, kurią išnaudodamas Vilius gali įsiveržti į priekį. Čia žaidžiama iki 9 pergalių. Au. Matote, devyniukė toks žaidimas, kad viena pergalė pačioje pradžioje dar tikrai nieko nereiškia. Ir taip, pirmąją pergalę iškovoja Aleksandras Isajenko, taigi rezultatas tampa 1-0, žvelgiant iš Aleksandro barikadų pusės, dabar jau Viliui. Aišku, Vilius toks nusiraminęs, pamenu, komentavau snukerio turnyrą KN taurę, KN klube, ir tuomet Vilius buvo spinduliavęs tokia ramybė olimpinė, jog atrodė, jog jo varžovas Mindaugas Maisėjus, atrodo, vien dėl tos ramybės išėjo iš proto ir pralaimėjo mačą. Ar Viliu dažnai tenka tokį ramą matyti, ar būna, kad ir jam truputėlį nervai pakrinka? Yra tekę matyti ir... Ir išbėgusi iš klubo. Ir su paklaikusiam akim, bet... Bet kol kas šiandien, kaip aš kalbėjau su Viliumi ir sakė, jam visuomet yra sunku pradėti nuo pat dienos pradžios, sako, tuomet aš esu toks pelėda, tuomet susijėmu, tuomet viskas tampa lengviau, atrodo, jog dabar naktis ir
Vilius turėtų būti savo jėgų žydėjime, bet kol kas Aleksandras toks ramus, žaidžia to čempioniškų ritmų, kokį demonstravo net nebijojo ir toje rusiškoje piramidėje. Ir ritmas, manau, kol kas dar neatskleistas tas jų ritmas yra. Ir eigoje matysime. Nes čia devyniukė yra ir labai nemažas sėkmės faktorius. Sakykime, nes skaitosi atsitiktiniai kamuoliai įkritę, išmušant devyniukė įkrenta, jau laimėta partija skaitosi. Tai, nu, kol kas tikrai labai sunku. Žinai, Sauliau, aš kaip toks daugiau žalesis pūlo gerbėjas, aš norėčiau tavęs paklausti. Žinai, kaip pavyzdžiui, futbole būna tokia žvalgyba mačo pradžioje, ne viena, nei kita komanda nedrįsta labai pulti. Ar būna taip, pavyzdžiui, pūlo devyniukėje, jog žaidėjai iš pradžių stengiasi išvelgti silpnasias varžovo vietas ir tik po to kontratakuoja, žinodami jau visą žaidimo planą? Žinomas, tokia strategija yra, bet manau šiuo atveju priešininkai vienas kitą gerai žino ir tikrai stengsis parodyti. Jau žino, ką galima laukti vienas iš kito. Abu gerai pataiko, abu gerai žino žaidimą ir tikrai stengsis parodyti turbūt viską, ką gali. Dabar yra Aleksandro mušimas, jis įmuša mėlyną kamuoliuką. Ant stalo dar lieka 6 kamuoliukai, kuriuos reikia įmušti ir tikrai, manau, devyniukės meistrai neišsigastų tokio kamuoliukų skaičiaus. Ne, visi kamuoliai atviri, nieks nieko nedengia, tik šiaip. Nieko, šiaip manau, tokia meistrų kaip Aleksandras, tai turbūt nebent jaudulys netikėtai pakiškoja. Taip, Vilius taip žiūri Aleksandrą lyg ir norėdamas žvilgsnių jam sutrukdyti, bet žinoma, pūlas yra toks sportas, jog už trukdymą priešininkui galima gauti ir nuobaudą. O čia Aleksandras ramiai įmušo, dabar pasitrina kreidelę lazdos galą ir toliau stebi. Ką čia galima įmušti ir, kaip sakė Saulius, atviri kamuoliukai, tiesiog prabanga yra neįmušti ir duoti šansą Viliui. Ir Saulius tikrai, atsiprašau Saulius, Aleksandras tikrai neleidžia įmušti ir pradėti savo serijos Viliui. Tikrai šiaip. Daugiau stebėjau Aleksandro žaidimą šiandien, tai tikrai įspūdingai žaidžiu. Neteko matyti pralaimėjimą? Šiandien partijas, kaip partija vieną kitą pralaimį teko matyti, bet kad visą setą pralaimėtų, kiek žinau, nebuvo dar šiandien taip. Taigi dar vienas kamuliukas ir iš tų minėtųjų 6 prieš keletą akimirkų, dabar lieka tik 3 ir Aleksandras užtikrintai atrodo visiškai. Nesijaudina ir lyg darytų paprastą veiksmą, lyg pasitikrintų elektroninėje bankininkystėje, kiek turi pinigų sąskaitoje, taip ir dabar. Žiūri, ką čia galima mušti, ką toliau daryti ir nusitaikęs į rudąjį kamuoliuką ir toks, na, iš tų visų galbūt buvo vienas toks sunkesnių, bet ir tą įmušo ir dabar žiūrėkime, juodas, toks patogus kampas į šoninę, galbūt kišenę. Matysime, kaip išsives ant 9 kamulio ir na va, šiek tiek sudrebėjo. A, ir dabar, jeigu Aleksandras neįmuštų, šansas atsirastų Viliui. Taip. Ir nesuteikė tokio šanso, taigi laimė ir antraje. Taip, visgi meistriškumas. Kaip sakoma, neišsitrinsi meistriškumo. Taip. Kaip ir dviračių išmokęs važiuoti nebeužmiršė, taip ir dabar Aleksandras užsitarnauja antrąjį tašką. Vėl ištraukiamas rombas, kuriuo sudedami kamuoliukai į priklausantį rombą. Ir stebėsime, ar Vilius pagaliau iškovos savą į tašką ten prie kitų stalų. Matome, žaidžia Lukas prieš Geistį, bei susitinka dar vienas No Name komandos atstovas, Tadas Andrejevas. Jį matėme žaidžiant prieš Sferos komandos narį Kristoferį Darbį. Ir Darbis laimėjo 8-kės discipliną rezultatu 7-4. Tadas pralaimėjo, o dabar Tadas kovoja su piramidės atstovu Jakovu Krasilovu. Na, galbūt tu, Sauliu, galėtum apžvelgti ir šią dvikovą. Šiaip su Jakovu Krasilovu nesu susidūręs, o Andrejevą gan gerai žinau. Tikrai. Ir žinai, ko galima šio laukti? Greitas, stabilus žaidėjas. Na, šiandien, žinok, teko jį stebėti ir teko matyti, aš nekėjau su kai kuriais pūlo entuziastais. Na, ir šiandieną Tadas tokių kamuoliukų pramušė tikrai tokių ne vieną, tokių, kaip sakoma, jau užtikrintų. Na, tikėkime, jog jo nervai finale atsistatė ir dabar Tadas tikrai demonstruos A-klasės žaidimą. Jis minėjo, kad šiek tiek pavargęs, neišsimiegojęs yra. O kaip sakoma, psichologija ir fizinis pailsėjimas daug ką lemia. Nežinoma, jau labiau, kad žaidžiama jau ne pirma ir ne antra valanda. Ir tikrai ne 7 ir ne 8. Turbūt ir kavos nemažai išgerta yra.
Na jau jo, čia reikia jau visų tonizuojančių gėrimų, aišku, alkoholis koja tik pakištų, todėl reikia vartoti kavą ir kitus, gal net ir kokį Red Bullį. Na, o čia dabar... Kaip čia situacija prie Aleksandro stalo? Šeši kamoliukai, kuriuos reikia sumušti, Vilius labai įdėmiai renkasi, jis supranta. Kiekvienas kluptelėjimas gali suteikti labai gerų šansų su Aleksandru. Ir dabar išsirenka, atrodo, patogesnį kamuoliuką ir įmuša jį. Taip, serija pratysė. Jis ir galėjo tik įmušti ketvirtą būtent. Taip, tokios ir yra taisyklės. Taip, vis kamuoliukai įmušami. Pagal eiliškumą, taip, ar ne? Taip. Nes bet... kiek žinau, prieš tai vykusi klubinė pulo lyga vyko Latvijoje ir... Irgi taip, buvo susitikę Vilius ir Aleksandras ir tą kartą Viliui pavyko išplėšti pergalę. Aleksandras, žinoma, nori atsiimti ir kur, aš... kurgi geriau atsiimti negu Vilniuje, namų arenoje. Aišku, ten buvo toks nonsensiukas, kad Aleksandras žaidė su snukerio lazda, A. kas jam sakė, šiek tiek pakišo koją, nes nebuvo pripratęs prie jo. O kodėl taip įvyko? Aš tu to aš tiksliai nežinau, bet taip įvyko. Vilnius atrodo yra tvirtai pasiryžęs iškovoti savo pirmąjį tašką. O, ir žaibiškų greičių lega kamuoliukas į kišenę. Lieka tik du kamuoliukai ir dabar jau Aleksandrui tik tai fortūną galėtų nusišypsoti ir pakišti koją Vilį. Čia jau Vilius turėtų tikrai laimėti tą partiją. Lieka vienintelis kamuoliukas. Na, jeigu dabar Vilius neįmuštų, aš manau, Vilius nusikeiktų labai riebiai. Galbūt net tiesiog neturėjo, bet ir įmuša. Nebus keiksmų. Taigi rezultatas 2-1 ir žaidžiama iki 9 pergalių. Taigi viskas čia dar nėra aišku ir Aleksandras toliau nesikrauna pranašumo. Priešingai, Vilius švelnina rezultatą, taigi 2-1. Ir mums, manau, su Sauliumi čia reikės pasėdėti dar ne vieną minutę ir ne vieną dešimtį minučių. Darosi tik įdomiau, nuo to geriau tik visiems žiūrovams ir, žinoma, mums stebime tokį įtemptą dvikovą. Aišku, jeigu bus žaidimas labai lygiavertis, pats galas bus tada įdomiausias, vadinamos kontros. Aišku, smagu būtų sulaukti kontrų, nes norėtų dabar, pavyzdžiui, kad Aleksandras laimėtų 9-1 arba Vilius laimėtų 9-2. Tai aišku, tai būtų mažiau įdomumo mums visiems. Šiek tiek nuviltų. Šiek tiek nuviltų, taip, iš tikrųjų. Na, nemanau, kad iš tikrųjų toks ir yra įmanomas rezultatas, kai sutinka du meistrai, vadinkime juos taip. Vilius, pamenu iš praeitos transliacijos, jis nekartą jau buvo Sheffield'e, kur jis ten kaupė patirtį, rungtyniavo Sheffield'o klubose ir ten mokosi snukerio paslapčių. Aišku, čia kitokia disciplina, galbūt kitokie taktiniai sprendimai, bet visgi to, ko išmoksti užsienyje, gali pritaikyti, adaptuoti ir šioje disciplinoje. Bet visgi, snukerio technika jis ištobulinęs neblogai. O čia dabar Vilius leidžia Aleksandrui rinkti savo seriją ir ant stalo visai lieka kamuoliukų, taigi dar tikrai niekas neaišku, bet Saulius jau nekartą šiandien minėjo, kad Aleksandras yra labai patyręs ir tuos septynis kamuoliukus jis sugebėtų tikrai sumušti ir vienu ėjimu. Kadangi jie viens kito nedengia, problemų irgi nėra, visi turi lūzas, į kurias būtų įmušti. Mhm. Tai, kaip sakyt, atsitiktinumas, jaudulys gali tik pakišti koją. Taip ir, aišku, ir kiekvienas toks mušimas labai svarbu suvaldyti tą nelemtąjį baltąjį kamuoliuką ir po kiekvieno tokio suvaldymo Aleksandras atrodo kuria savo patogesnės padėtis ir nesikuria savo prastesnės situacijos. Va, kaip gražiai muštas kamuoliukas ir lieka keturi. Keturi kamuoliukai ir nebe tiek jau daug, trečiosios pergalės. Bet čia tikrai Aleksandras turėtų viskas surinkti iki galo, nes jau elementari, kaip sakyt, situacija, kur reikia tik parodyti, ką išmokęs namuose yra. Nu, kaip tau atrodo, ar Aleksandras su Viliumi namie turi tokius biliardo stalus? Būtent tokių ne, bet vietas, kur treniruojasi kasdien, tai tikrai turi. Ir lygiai taip pačioje Fuksto biliardinėje nekartą yra susitikę. Ir draugiškose mažose, ar ne? Draugiškose, tai pasitreniruot, pažaist. Čia jie kasdieniniai svečiai, ar ne? Ne kasdieniniai, bet prieš rimtesnės varžybas gan dažnai sutinkami. Taigi Aleksandras laimi ketvirtąją partiją.
rezultatas tampa 3-1. Taigi Aleksandras Isajenko iš komandos piramidės turi 2 taškų pranašumą, Vilius Šultė iš ekipos No Name pralaimi, būtent tuo pačiu 2 taškų deficitu. Ir žinoma, dar viskas mums prieš akyje, čia tik ketvirtoji partija iš tų įmanomos 17 pučių įtemčiausių scenariumi. Įdomu, kaip šiuo metu kitiems komandos nariams sekasi žaidėjų. Na, galbūt pavyktų paklausti, padarykime tokią trumpą techninę pertraukėlę, mes to jau grįšime į eterį. Taigi grįžtame į klubinės pulo lygos superfinalą. Priminsiu, jūs stebite finalą tarp No Name ir piramidės komandų. Čia matote Viliaus Šultės ir Andrejaus Isajenko dvikova. Vyksta pulo 9 disciplina. O mes ką tik iš Laimono, vieno iš šių varžybų iniciatoriaus, sužinome kitus rezultatus. Taigi Lukas Mačiulis, žaisdamas 14+1 discipliną prieš Geistį, iš komandos piramidė pirmauja rezultatu 15-0, tuo tarpu kitoje disciplinoje susitinka Tadas Andrejevas ir kitas piramidės atstovas Jakovas Krasilovas. Sauliau, kas ten laimi? Ten laimi Jakovas Krasilovas laimi vienu tašku. Taip, kaip sakyt, ten niekas neaišku. Kol kas pradžia ir tai tik preliminarus duomenys. Ne. Taip, nesiryštame spėlioti orų, kaip sakoma, kaip naglį šulyje. Ir ten žaidžiama... Paspėliot galim statymus padaryti. Bet neoficialiai niekas to negirdėjo. Taigi, aštuoniukėje, priminsiu, žaidžiama iki 7 pergalių, taigi 1-0 yra viso labo dar to pirago kepimo pradžia, dar tik dedami ingredientai iki pat sėkmingos pabaigos. Na, o kitoje disciplinoje 14+1 žaidžiama iki 75 taškų. Čia žiūriu, kažkuri komanda jau taurę matuojasi. Jau matuoju, jo. Nemato mūsų kol kas transliacijos žiūrovai, ką čia išdarinėja prie už kameros esančių stalų organizatoriai. Čia bandoma pasimatuoti taurę, matome ir fotografuojasi. Kiek suprantu, tai apdovanojama trečia vieta yra. Trečia vieta atiteko Latvijos atstovams, taip. Aš suprantu, nes Latvijai jau yra pasiruošę priimti. Žinoma, visa diena užtrukta ir jau jie nori keliauti į, sakoma, į šiltesnės slovėlės. Ir dabar... Turbūt nori pergalę aplaistyti bare biliardinės. Šiaip buvo gan įdomi dvikova Latvijos su paskutinė lemiama, kas išeis Luku, į finalą. Tai Ivo Šmicas su Luku Mačiuliu susitiko ir dabar kaip tik matome. Taip, nes buvo pati pradžia, buvo labai didelis skirtumas, kad Lukas pirmavo apie 40 taškų. Taip, jeigu neklysiu, buvo 58-14. Jo, ir po to... Skirtumas labai, labai stipriai sumažėjo ir visgi Lukui teko paprakaituoti, ne taip lengvai viskas ėjosi. Grįžtame į mūsų pagrindinį transliacijos įvykių langą. Čia susitinka Aleksandras Isajenko ir Šultė. Dabar Isajenko pradeda ir toliau tęsi savo kamuoliukų mušimo seriją. Atrodo, jog jis laimės ir penktąją dvikovą. Bent jau taip atrodo iš tų išsklaidytų kamuoliukų. Kokios tokių... Na, čia va, būtent šis kamuolys yra šiek tiek toks lemiamas, šiek tiek sunkesnis, kaip sakyti, raktinis turbūt šioje partijoje. Sprendžia rebusą... O kaip nustebino visų, nes... Taigi atveria vartus Viliui. Kol kas dar netveria, bet...
A, kamuolys, net nepastebėjau, kaip tas kamuolys įkrito, stebėjau, kaip Latvijai fotikina tą, kaip sako, fotografuoja tą visą taurę. Ir dabar vienas iš Latvijos pūlo federacijos atstovų, tai yra Janis Trubač-Baginskis, apdovanoja savo komandos narius medaliais, žinoma, atitenka jam garbinga prievolė. Ir kabino medalius taip pat ir ant varžovų kaklų. O čia Aleksandrui lieka paskutinis kamuoliukas ir taip, rezultatas... Kad tik atliko labai gražų dublį. Ir 4-1. Ir išplėšė pergalę. Tikrai galas nebuvo lengvas šios partijos. Ir Vilius pasiryžęs. Tiksliau, Aleksandras yra pasiryžęs atkeršyti Viliui už tą finalą Rygoje. Visko gali būti. Visko gali būti, iš tikrųjų. Na, ten kitoje... Klubo Fuksas, biliardo klubo Fuksas vietoje ir toliau vyks apdovanojimų ceremonija. Žinoma, ta taurė tikrai netiteks nei vienai iš komandų. Tiesiog gali pasidžiaugti medaliais, kurie taip pat mačiau, tikrai labai gražus. Pats norėčiau išmokti labai gerai žaisti deviniukę arba kokią kitą pulo discipliną ir kai kada gauti. Net aišku, tai drambliukos svajonės. Visiškai įmanoma. Visiškai įmanoma, ar ne? O kaip pačiam, Sauliau, tau sekasi? Na, aš toks mėgėjas, entuziastas. Bet aš labai tikiuosi, jeigu tęsime šias transliacijų serijas, o tai tikrai bus, išvysti ir tave prie stalo, tada galėsiu sakyti, va, Saulius su manim komentavęs, dabar jau žaidžia, stebėkite. Na, taip kitko, dėl mokymosi biliardo, tai su jau minėtas Lukas Mačiulis būtent čia, biliardo klube Fuksas veda mokyklėlę, moko įvairaus amžiaus žmonės. Tai visi norinti gali tikrai be problemų ateiti ir išmokti. Taip. Čia... Vilius atlieka savo seriją, atrodo, taip... Dabar... Bet čia būtent jis atlieka tą vadinamą pušą, kad pastumė kamuolį dabar... kažkokią poziciją ir dabar Aleksandras renkasi, ar jisai muša, ar atiduos. Žinoma, jis muša. Jis muš, tikrai jis atsižaidinės, manau, šitoje situacijoje, ką jis ir padarė. Taigi Vilius tie taktiniai žaidimai pasiteisina. Taip, šiuo atveju pasiteisino ir jis turi mušamą kamuolį. Ir vėlgi situacija, išmušimas pavyko neblogai, kaip sakyti, įsisklaidė visi kamuoliai. Ir įmušus pirmą kamuolį, Vilius turėtų galimybę susirinkti šitą partiją. Ir dabar išbandymas Viliui. Įmuša. Įmuša, tikrai tokį nelengvą kamuoliuką. Bet, sakant, šiek tiek nepasisekė ir... Kamuolys pasislėpė ir antras mušamas kamuolys dabar, kurį reikia įmušti, yra stovi mazė, kaip sako biliardistai. Labirinte, ar ne? Išverdusi... Užslėptas yra. Taip, ir dabar šansas jau Aleksandrui, taigi... Jis dabar statosi iš rankos ir manau, turėtų vėl padaryti viską, kad surinktų visus kamuolys. Ball in hand, kaip būna. Taip, būtent. Tas terminas ir Aleksandras pasinaudojas. Šia taisyklė tiesiog lengvai įmuša kamuoliuką be jokių problemų. Tokius kamuoliukus jis ir Viltė, Šultė, atsiprašau, turėtų mušti užtikrintai. Ir dabar toks mušimas į žemesnį kamuoliuko padėtį, kad atriedėtų jis atgal. Ir žinoma, suvaldo puikiai tą kamuoliuką į Sajenko. Taip, idealiai. Ir dabar tiesiog lieka, kaip sakoma, suskaičiuoti viščiukus ir toliau mušinėti kamuoliukus vieną po kitą. Čia dabar sunkiai randa tokią situaciją. Turi būti bent viena koja ant žemės. Pagal... Taip, bent pirštų galiukais turi lies bent stalo. Bent pirštų galiukais. Kojos pirštų galiukais. Ir dabar ant stalo bando netgi pasilipėti Aleksandras. Ir jo mušimo. Na, vis neranda tos patogios pozicijos. Žinoma, dabar toks atsakingas momentas. Jeigu suklysi, Šultė tada gali perimti vairą į... Bet nesuklysi Aleksandras. Mūšė ir sengesnių. Kaip sakyt, Aleksandras patyrė žaidėjas ir tikrai nedaris skubotų mušimų, patampis ir varžovui nervus, su palaukimais, pavaišymais, paieškojimais. O pagal reglamentą ar galima kalbėti su vienas su kitu? Bent jau paprastomis replikomis neįžeidžiant vienas kito. Manau, kad galim. Bet aš tik manau, aš nežinau. Na dabar Viliui padėtų koks geras anekdotas sutraudyti mušimą, bet Vilius tyli, olimpinė ramybė ir šį kartą jis tik stebi. Kaip Aleksandras muša vieną kamuoliuką po kito, dabar ideali situacija, kamuoliukas prie pat duobutės
kišenėlės, atsiprašau, čia ne golfas žaidžiamas. Ir įmuša į kišenėlę, viskas jau beveik aišku ir šioje partijoje, dabar tik tai kaip ir minėjome. Baltas sustoja, kad taip, kad iš rankos turbūt geriau net nepasistatytum. Viskas. Taigi šeštojoje partijoje triumfuoja Aleksandras, rezultatas tampa 5-1. Ir... Na, jau čia sakyčiau, gan stipriai skriaudžiasi į Šultę. Na taip, ir ne kartą šiandien kalbėjome su įvairiais komentatoriais apie tą psichologinį pranašumą, jis taip pat yra labai svarbus. Žinoma. Ir dabar Aleksandras padėties šeimininkas, dėlioja kamuoliukus, labai ramiai. Galvoje, manau, skamba jau Queen'o daina We Will Rock You arba We Are The Champions. Ir dabar mes vėl trumpai į trumpą techninę pertraukėlę. Taigi prieš tai skelbęs rezultatus užbėgau įvykiams už akių, teikdamas jo Lukas pirmauja. Iš tikrųjų rezultatas ten 33-0, būtent Geistys iš klubo piramidė pirmauja prieš Luką Mačiulį. Du komentatoriai šiandien stovėjo prie komentatorius pulto. Ir ten Geiščių... Turbūt šiek tiek išpranašavom, kad namų sienos Geiščių padeda. Taip, buvom visai neblogi orakulai. Na, o kitoje partijoje dar vienas įdomus rezultatas. Jakovas Krasilovas iš klubo piramidė. Pirmauja prieš Tadą Andrejevą 3-0. Ir jeigu taip įvyktų įvykiai ir susiklostytų aplinkybės, jog būtent Geistys Mickus ir Jakovas Krasilovas laimi savo partijas, net ir Vilius Šultė sugebėjęs, kaip sakoma, atsilošti, nebeištrauktų savo komandos ir rezultatas taptų 2-1, taigi ta trečioji partija taptų tik garbės partija. Aišku, turbūt greičiau pamatysime, kai baigsis pastaroji į Sajanko ir Šultės partiją. Čia turėtų baigtis įvykis greičiau. Nes visgi devinkė žaidimas vyksta šiek tiek greičiau. Taigi 5-1 ir dabar dar kartelį. Aleksandro mušimas, ball in hand pozicija, vėl pasideda kamuliuką kaip jam patogiau. O Vilius, pirmą kartą matau jį šiandien tokį atsipūtusi. Sėdė ant fotelio ir dabar jau taip į įvykį žiūri gal kiek atlaidžiau. O dabar Aleksandras, tokia viena iš retesnių klaidelių. Ne, tai ne klaidelė buvo, tai buvo atsižaidimas. Jisai pastatė antrą kamuolį į nemušamą padėtį, užstatė priešais baltą kamuolį aštuntą. A, taigi... Ir yra taisyklė, kad jeigu Vilius padarytų tris klaidas, jam skaitytų šitą partiją pralaimėtą. A. Būtent taip ir dabar bando įvyti į kampą. Taip, nes būtent dabar Vilius turi vieną klaidą. Ir antroji klaidelė tikrai nepapuoštų jo. Na, būtent antra klaida, nes palietė trečią kamulį. Tai čia antra klaidelė. Taip. Tai dabar Aleksandras gali įvyti Vilių ir į trečios klaidos situaciją. Kol kas dar nematau, kaip jis tai padarytų. Taip, manau pilnai gali bandyti sugauti Vilių ant trijų klaidų. Na, čia jau tokie taktiniai gudravimai. Kaip sakyt, tokiam lygyje, kokie yra šiuo metu esantys žaidėjai, tikrai nedažnas atvejis bus, jeigu Aleksandrui tai pavyks padaryti. Na, manau, prisimintų ilgai tokį įvykį, kuomet į tris klaidas įvelė varžovą. Aišku, ne kartą yra taip ir padaręs, bet pripažinkime, visgi Vilius yra tikrai nepėščias ir iš klaidų tikrai sugebėtų iššokti, bet viską šiandien lemia jau kiti faktoriai. Šiandien yra jau sekmadienis, turime jau po pirmos 20, tai galbūt ir toks vėlus metas. O Aleksandras pasirinka kitą taktiką. Jis... Gali būti, kad nuo trečio kamulio jisai slėps baltą. Mhm. Ir dabar įdomu. Nes tikrai ten ties devintų kamulių yra tokia situacija, kurią reiktų paspręsti, nes kamuoliai yra vienas greta krito, ir dabar nei šeštas, nei devintas kamuolys nemušami. O būtent jis, kaip jis sprendžia, jis nuo trečio užsimuša juos. Mhm. Bet ar tik nematau tiksliai, kokia situacija jam su ketvirtu kamuoliu. Būtent ketvirtu. Ar jam aštuoni neustoja ketvirto kamuolio. Turbūt, kad taip yra jis. Atrodo, kad truputį užstoja tas juodas kamuoliukas. Bando per juodą, ar ne? Ne, manau, nuo borto bandys mušti. A, nuo borto. Ir dabar eilė Viliui. Gan neblogai pasisekė Aleksandrui šioje situacijoje.
žiūrėsime, kokį sprendimą priims Vilius, nes tikrai... Atsakingas momentas ir jam. Tikrai atsakingas. Reikia nesuklysti, ta trečioji klaidelė grėsia. Šeštąją nesėkmė, o rezultatas prisiminkime... Klaidos čia tikrai nebus, manau. Bet įdomu, ar jisai muš, ar atsižaisdinės. Ir stebime Vilius. Mūšė kamuolį. Taigi klaidos nėra, bet ir taško to labai svarbaus irgi nėra. Dabar tos prieš tai buvusios dvi klaidos nusibraukė ir žaidimas tęsiasi toliau. Taigi bent jau išlipta iš tos pavojingos zonos. Taip jau, įtampa atslūgo. Bent šioje partijoje. Aišku, menka pagoda, kai tu atsilieki rezultatų 1-5. Ir kai situacija dar yra ir varžovo šiuo atveju Aleksandro Isajenko pusėje, dabar Aleksandras. Sakoma, bando tą išvesti kamuliuką į geresnę situaciją. Taip, turint tokį priešininką kaip Aleksandras ir turi tokį rezultatą, turbūt vėliaus nedžiugina. Na, aišku, kaip sakoma, daug galima spręsti apie sportininkų mimikas, bet iš esmės apie Viliaus būsina iš jo mimikos yra gana sunku spręsti, toks atrodo šaltų veidų. Dabar bando atsigriebti. Tas nelemtasis ketvirtojo numeriu pažymėtas kamuoliukas ir neįkrenta. Čia turbūt Aleksandras jau gaus galimybę užbaigti šią partiją. Švaistosi lazdalį kardu kryžiuotis įsiprasdamas, jog situacija nėra iš prastųjų. Kamuoliukas net aš tokį įmušiu, man atrodo. O, įmuša. Įmušti čia. Kaip sakyt, didesnis klausimas yra pozicijos jau turbūt jau kūrimas, jo. Tarp šių tokio lygio žaidėjų. O dabar Aleksandras lyg mokytoje baudžia mokinį į Vilių ir rašo vieną po kitą neigiamus pažymius, muždamas kamuoliukus į kišenę. Dar vienas kamuoliukas iš eilės, na, tai jau panašu į varžovo gniuždymą. Su tokiais labai stipriais smūgiais. Na, aišku, dar tie du kamuoliukai. Atsargiai renkas iš juodai ir viskas. Vienas kamuoliukas. Sauliau, bus vienas šeši ir nebus? Manau, kad bus. Orakulas Saulius atspėja, taigi rezultatas tampa 6-1, Aleksandras Isajenko toliau kuria savo ramesnius laikus ir artėja kartu su savo visa piramidės komanda prie gražuolės taurės. Geistys Mickus sakė, jog niekaip nenorėtų, jog šitą taurę pabėgtų iš Fuksas biliardo klubo. Taigi ir atrodo, jog ši gražuolė toliau čia ir liks. Taip. Priprato, galbūt kaip katina prisiaugino šią taurę, niekur nepabėga. Šiaip smagu, kad abi komandos yra stiprios sudėties, nes prieš tai naujiem komanda, kai važiavo į Latviją, buvo šiek tiek pasikeitus sudėtis. Kokie būtent buvo pokyčiai? Nes nedalyvavo nei Vilius Šultinės, buvo išvykęs į kažkokį čempionatą, nei Andrejevas. A, taigi jūs... Buvo parinkti Lukas buvo susikvietęs kitus pažįstamus žaidėjus. Ir tada jiems nelabai pasisekė. Labai būtų įdomu sužinoti ir kitus rezultatus. Čia dvikova artėja į pabaigą. Ir būtent sulyg šią dvikovą mūsų transliacija taip pat artės prie pabaigos. Čia Vilius dar bando pratesti ir pailginti dvikovą. Tas vadinamasis pušas, ar ne? Čia buvo atliktas tas kamuoliukas. Aš šiek tiek buvau sužiūrėjęs į kamuliuką stalą, kur žaidžia Tadas Andrejevas. A, taip, buvo vadinamas pušas. Na, būtų įdomu stebėti, jeigu čia žaistų reperis pušas. Ir tuomet būtų atliktas pušas. O čia jau Aleksandras. Gražus smūgis, nuo borto tikrai nelengvas. O Vilius tik kilstelėjo antakiais. Nepavyko. Gudrybės nepavyko. Na, jeigu šitą aštantoji partiją susiklosti sėkmingai Aleksandrui, liks tik du taškeliai. Na, aišku, galima kalbėti apie meistriškumą ir bandymą atsižaisti, atsilošti, bet Aleksandras, man atrodo, šiandien nepaleis jau tos pergalės deivės ir tikrai jie pasikingė kaip reikiant. Tiesą sakant, būtent vakar kalbėjau su Aleksandru ir sakė, kad tikrai laimės šiandien. Tikrai laimės. Tikrai buvo nusiteikęs pilnas ryšto. Kažin, ar nebus papirkęs Vilius Šultės?
Ne, manau, kad Vilius nepaperkamas, kas liečia biliardą ir snukerį. Turbūt pergalė, ypač prieš tokį žaidėją, kaip Pisajenko, būtų vertingesnė už bet kokius kitus turtus. Iš tikrųjų, o čia Aleksandras muša vieną kamuoliuką po kitą. Tikrai užtikrintai žaidžia šiandien Aleksandras. Na, lyg būtų visą savaitę gyvenęs biliardo klube Fuksas ir neukrinės traukės. Na, jis, manau, biliardinėse ne vieną savaitę pragyvenęs. O čia viskas. 7 pergalė iš 9, kurių reikėtų Aleksandrui švesti tą pergalę. Ir toliau sauramiai dėliojasi kamuoliukus. Mes dar kartelį šauname į trumpą pertraukėlę. Netrukus sužinosime ir kitų stalų situaciją. Taigi, ką tik matome, kad po apmaudžios Viliaus klaidos, vadinamo Kikso, Aleksandras gavo galimybę susirinkti partiją. Ir žiūrėsime, kaip jam seksis. Ir tikrai žaidžia užtikrintai, muša netgi ir gan nelengvus kamuolius. Taigi Aleksandras artėja prie tos 8 pergalės, suklysta Vilius. Ir šį vėlų metą jau pusė dviejų, bet įdomu stebėti, kaip čia sekasi. Ir visgi tas pūlas yra tikrai įdomi sporto šaka. Mūsų ekspertas Saulius Saulėnas tikrai gali tą patvirtinti. Tikrai įdomi ir turbūt dabar žaidėjai nelabai net ir jaučia, kiek yra laiko ir tik baigia šį turnyrą, pajus visą tą nuovargį. Galbūt jau Vilius svajoja apie kalėdas ramesnį metą. Įdomu būtų sužinoti, kiek žaidėjas, sakykime, per tokį setą nueina kilometrų vaikščiodamas aplink stalą. Futbolio yra tokia statistika. Čia reiktų galbūt su Laimonu pakalbėti, galbūt jis padėtų užvesti tokį dalykėlį. Manau, per tokį turnyrą tikrai nemažai metrų, netgi kilometrų susidaro. Žingsnio metrai tokie būna, kiek žinau. Na, užtenka į kišenį prietaisą įsidėti ir tu skaičiuoji. Ir pažiūriu, o, maratonas. Šiandien nesportuosiu impulsę. Užtenka jau. Užtenka, prisivaikščiau. O Aleksandras dabar jo. Labai gražus. Čia turbūt Aleksandrui padėjo jo patirti su rusiškam biliardė, nes praktiškai galim sakyti savą įmušę kamuolį. O čia dar vienas smūgis, 4 kamuoliukai ant stalo, žinoma, jos reikia sumušti tam tikrą tvarką, bet Aleksandras tikrai atrodo, jog nėra pasiryžęs dovanoti Viliui kažkokį šansą. Tikrai, o štai ir pirma turbūt šitam sete Aleksandro tokia klaida. Būt pats te... O, dabar pastebėjau Aleksandro veidą, tai toks buvo iškalbingas labai. Sakytų, pats nustebo, nes... Kas čia buvo? Žaidžiu, lyg būtų pusė dviejų nakties. Nes
teko matyti, kaip Aleksandrui šiandien, o ir Viliui irgi klaida. Atro, Vilius jau nori mėgo jau, žinai. Dovana po dovanos iš Viliaus pusės šitoj partijoje. Man atrodo, iš Viliaus Aleksandras kalėdų progo nieko nebegaus, nes ir taip jau pridalinta tų dovanėlių. Tikrai dovanų daug jau. Kaip sakoma, kalėdos atėjo gruodžio 22. Čia mušamai į žemesnį. Au. Dovanos yra dovanos. Na, nežinau, kas šiandien nutiko abiems sportininkams. Taip, abu žiūri kamuliukus ir nesupranta, kas vyksta. Lyg tai ant stalo vyktų ne pūlo žaidimas, o koks nors siaubo filmas. Dabar, aišku, net tą... Netgi nelabai yra kur mušti aštuntą ir įdomu, kaip kokį sprendimą darys Vilius. Na, Vilius taip irgi iškalbingai kilstelėjo antakius. Lyg tai galvodamas, ai, mušiu bet kur. Bet aišku, čia aišku toks variantas yra, kad per aštuntą įmušti devintą ir taip laimėti partiją, bet tai tikrai bet tai... sunkus kamuolys. O čia jau atrodo Aleksandrui atverti vertą į rojų. Oi, tikrai, tikrai Aleksandras turėtų pasinaudoti šią progą. Oi, oi! Mėlėjai, jeigu jūs kartu su mumis taip stebitės, tai tikrai yra dėl ko. Čia vyksta kažkokie nesuprantami dalykai. Vilius atrodo pats nepatikėjo, kas ką tik nutiko. Na, jeigu Vilius dabar būtų įmušęs, aš būčiau nutraukęs transliaciją. Žinau, kas čia įvyko, nes Aleksandras turbūt susigėdo, kad taip triuškina Vilių ir visgi nusprendė jam atiduoti šį kartą vieną tą pergalę, kad... Taigi, 7-2. 7-2 toks rezultatas. Aleksandras taip pažiūrėjo į mūsų komentatorių būstinę, lyg ir sakydamas, nu, vyrai patys matėt, nieko nebepridursi čia. Yra kaip yra, norėjau kaip geriau. 7-2, taigi 9-oji partija pasibaigė, sakykime, taip, kurioziškai, kitaip nepavadinsi. Taip, turbūt. Na, reiks iškirpti šitą būtent partiją ir šitą įrašą įmesti, galbūt, į Viliaus Facebooką ant sienos, arba jeigu Aleksandras turi Facebooką ant sienos, ar tai priminti ir pasakyti, vyrai, ką čia darėt. Tikrai neliks dėkingi už tą iškirptą vaizdelį. Na, o čia dabar prasideda Viliaus taškų rinkimo serija, tas pradinis etapas. Išmušimas, taip. Ir... Ar turės tęsinį Vilius ar ne? 7-2 priminsime, toks yra rezultatas. Ir atrodo, jog Aleksandras pradeda savo seriją. A, ne, visgi Vilius. Ir kaip matau, tai turi mušamą pirmą kamuolį. Į vidurinę lūzą. Priminsime, jog jūs stebite No Name ir Pyramidės komandų dvikovas. Ir esant situacijai, kokią prieš keletą akimirkų girdėjome iš Laimono, jog kitose stalose pirmauja Pyramidės komandos atstovai, šis mačas taptų nieko nebelementis, nes būtent dvi iškovotos pergalės lemia tą galutinį laimėjimą. O čia Aleksandras Soliu taikosi. Ieško variantų. Sprendžia. Na, gana tokia keblokia situacija. Gali bandyti dupletą mušti. Na, vis dar nedrįsta. Matėme prieš tai, kai varžėsi Lukas taip, Mačiulis ir Ivo Šmicis. Pabandė dupletą ir jam puikiai pavyko. Tai. Na, čia jau ir verta plojimų. Na, čia buvo tokie skistokiai plojimai, bet galbūt žmonės jau pavargė nuo visų varžybų. Šiandien tikrai nematė ne vieną. O čia įmuštas kamuoliukas reiškia aš... Ne. Sauliau, pataisyk mane, kasgi čia įvyko. Tai buvo Šarom įmuštas kamuoliukas. Taigi taškas Aleksandrai. Taip. Taigi aštuntasis taškas, rezultatas tampa 8-2 ir viskas. Artėjame prie finišo tiesiosios. Dabar Aleksandrui reikia tiesiog ramiai sužaisti tą 11-ąją partiją. Ir tuomet jo komanda Piramidė iškovos pirmąjį laimėjimą iš, sakykime taip, tų dviejų reikiamų ir... Tiesiog Aleksandras taps savo komandos vėliavnešiu į tą pergalingą pabaigą ir link tos smagiausios taurės. Taip, Viliui tikrai turbūt nelengva turėtų būti. Na, ar yra tokių tradicijų, jog, pavyzdžiui, kaip būna formulėje vienas iš taurės geriamo šampanas, kaip su pūlu? Nu, kol kas pūlė neteko matyti tokių dalykų. Reiks paklausti. Bet galim nuo šio turnyro pradėti tokią tradiciją.
Tik reikia... Na, iš tokios taurės galima gerti, manau, tik tai į vandenį, kad paskui jausis bent jau gerai, nes alaus bet koks kiekis, va, iš tokios taurės jau gali būti toks ir jau arkliškas jau. Manau, kad komandos nariai tik trys, tai užteks. Galim taip akim primesti, kiek šiandien lietuvių, čia nu, tikrai nemažai. 4-5 turėtų būti. Grįžtame į mačą tarp Viliaus Šultės ir Aleksandro Isajengo, čia Vilius tęsia savo taškų rinkimo seriją. Na, žinoma, menka pagoda jam, 6 taškų deficitas, tarpiau muša taškus vieną kitą, na, dabar jau reiktų, na... Sakyti, 6 taškų ant stalo buvo ir 6 partijų deficitas. Taip. Taip, tai yra žvėriškai daug ir žvėriškai sunku ir toliau vieną po kito kamuoliukus muša Vilius. Na, aišku, Aleksandrui dabar reikia laukti klaidos, aišku, kamuoliukai išsidėstė kaip niekad puikiai. Šiuo metu viskas palanku Viliui. Na štai truputuką. Ai, viskas tvarkoje. Muša ir lieka 2 kamoliukai. Taigi įdomu. Ir vienintelis klausimas, ar leis padovanoti klaidelę varžovui Vilius, bet atrodo kalėdinių dovanų metus jau baigėsi, per daug tų dovanėlių buvo. Jie turbūt buvo susitarę, kad pailsi mano partiją ir pamušnėkim bet kaip. Ir dabar visgi rezultatas 3-8, taigi iškovoja dar vieną taškelį. Žiūrėsime, ar tai bus garbės taškelis, ar tai bus taškelis, kuris padės atsigauti. Viliui tikrai dar, sakykime taip, tikrai įmanoma, jog ir Vilius galėtų išplėšti pergalę, bet tokie scenarijai tampa daugiau teoriniai, bet... Bet visgi, teorija irgi gali turėti tokių savo... Teorija įrodoma. Taip. Ir vienintelis įrodymas dabar sėkmingas Viliaus žaidimas. Ir... Dabar Vilius dalioja kamuoliukus. Ir jis pradės dar vieną partiją, kuri jau bus 12-oji. Kiek matau... Ant kitų stalų Andrejevas pralaimėjo. Taigi pralaimėjimas tikrai jau yra įrašytas Tadui Andrejevui, ar ne? Taip, kiek matau. Vėlgi būtų labai smagu sugaudyti Laimoną. Taigi... Kitoje, prie kito stalo rezultatai tuoj bus sužinoti, galbūt dar viena tokia trumpa minutė. Taigi grįžtame į transliaciją, rezultatai iš kitų stalų, taigi 57-14, Geistys Mickus pirmauja, Lukas muša breiką, taip terminai tariant. O prie kito stalo Tadas Andrejevas rungtyniauja su Jakovo Krasilovu, ten rezultatas 5-2 Jakovo naudai ir atrodo, jog No Name ekipa bus, kaip sakoma, rezultatų sutriuškinta. Taip, kol kas nesikeičia kaip ir nuo pradžios seto. O čia prie šito stalo atrodo, Vilius atrodo artėja tos ketvirtosios pergalės link, žiūri, kur tas baltasis kamuoliukas atsidurs. Na, tikrai labai sėkmingas smūgis. Išėjo.
Ir čia toliau stebime. Au, ar bus ar nebus? Dar tikėjosi, taip dar pakreipė. Galėtų tą stalą pats pakreipti Vilius, bet pats matyt puikiai supranta, jog dabar lazdos bus sukryžiuotos ir pasibaigs. Na, bet mušimas, kaip sakai, dar. Taigi dabar belieka įmušti juodą, ar ne, o po to tą geltonai. Taip, devintą kamuolį ir pabaiga būtų šio seto. Šio seto ir kartu pirmoji pergalė No Name komandai. Būtent, kaip Sauliu minėjai, rekordiškai greitai baigėsi pulo 9 dvikovos. Ir sveikiname Aleksandrą. Na, šaunuolis tikrai labai, labai stabiliai, labai gražiai sužaidė. Ir toks rezultatas, sakykime, mes tokio nesitikėjom. Tikėtis, vėl nežino, ko tikėjomės, bet norėjosi rimtesnės kovos. Didesnio pasipriešinimo iš abiejų priešininkų. Norėjom 9-8, gavosi visiškai netaip. Na, taigi, meistras yra meistras. Čia Laimonas ateina su naujausiais rezultatais. Galbūt mes juos greitai ir apžvelgsime. Likite kartu. Dabar paskutinė partija, va. Bet kokia čia? Kokia? Kosinė įvintis. Nereikė man per visą stalą žaisti ir viską. Aš darėjau ant vidurį savęs. Bet kokį vintį ką? Smogu. Būtų atėję kitą pūtį, žinai. Iškabino, žinai. Taigi stebime vieną iš paskutinių akcentų šioje klubinėje pulo lygos varžybų superfinale ir susitinka Geistys Mickus ir Lukas Mažiulis. Du buvę komentatoriai ir štai su manimi dar vienas iš komentatorių, Saulius Saulėnas, padeda stebėti šią tikriausiai jau finalinę dvikovą ir pagal taškus 59-25 ir Geistys renka savo seriją. Ir tikrai irgi partija arba setas. Turbūt panašiai klostosi, kaip kad prieš tai matytame sete. Rezultatas skirtumas gan didelis yra. Aišku, įmanoma paprašyti, kaip sakoma, to time-out, ar ne? Bet jau čia menkai be padės jie tokie pertraukėlės. Įmanomi tokie žaidimai, bet turbūt... Bet turbūt jau per vėlų jau. Nors Lukas susispyrė žaidėjas yra. Negali žinot, kada jis tuos 50 surinks, jeigu gaus patogią situaciją. Na, Geistys atrodo nesiruošė dovanoti, kaip prieš tai Vilių Šultį dovanėlių. Jeigu matėte, yra Geišio klubo virš durų kaba kamuoliukas 14, kuris reiškia, kad Geistys yra buvęs
Lietuvos 14.1 disciplinos čempionas. A, tai viskas aišku. Tai. Kiek žinau, Lukas Mačiulis taip pat yra buvęs. Tai du Lietuvos čempionai. Toje disciplinoje. Tai manau, kad... Šiaip tikrai įdomu, ar čia nuovargis jau, ar būtent patirtis, nes ir prieš tai matyt tamsėte patirtis nugalėjo jaunystė ir šitoje partijoje. Taigi vilkų erelių dvikovą kokios vilkai laimi, suvalgo erelius, apkirpa sparnus. Čia Vilius ateina prie mūsų, galbūt... Gal Vilius norės porą žodžių tarti. Tai gal tada Vilių leidžiam prie pulto. Saulius su mumis atsisveikina, spaudžiu Saulių į dešinę. Ačiū už puikų prisijungimą, o su mumis dabar Vilius. Vilius Šultė ir to jaus jį įleisime į eterį. Trumpos pamokėlės Viliui. Ir dabar dar sužinosime rezultatą iš Laimono. 69, 25, 79. Ir po vieną kamuliuką skaičiuojam. 79, 25. Taigi su manimi Viliu Šultė, ką tik kovojas pulo deviniukės disciplinoje. Taigi Viliu, kaip pakomentuosi tą savo dvikovą su Aleksandru? Galėčiau pasakyti, kad jisai sužaidė tikrai gerą mačą. Pirmas pastebėjimas, kad jis labai gerai atsižaidinėjo. Darydavo man snukerius, iš kurių aš neišeidavau ir palikdavau situaciją ant stalo. Ir jisai paimdavo ir surinkdavo viską. Ir kaip sakoma, prieš tai su Sauliumi kalbėjome, jog Rygoje būtent tu laimėjai prieš Aleksandrą, ar ne? Aš laimėjau prieš pavasarį, ne pavasarį. Rugsėjo, čia buvo spalio mėnuo, čia buvo prieš paskutinis, trečias etapas buvo, tada aš prieš jį laimėjau. Jisai tada žaidė žymiai prašiau negu dabar. Jisai apart ten vienos tokios avantiūriškos partijos, jisai nedarė klaidų. Iš esmės, ir įmušė, gerai įsibidinėdavo, įmuždavo sunkius rutulius. Ir tikrai gerai sužaidė. Taigi, pirmas pralaimėjimas, kalbant apie šią superfinalo seriją, No Name komandai ir dabar piramidė. Ir stebime kitą dvikovą, Geistys Mickus prieš Luką Mačiulį. Ir atrodo, jog čia baigėsi, ar ne? Taip, čia baigėsi dvikova ir Lukas jau artėja prie mūsų. Pralošė. Toks rezultatas, ką padarysi ir kaip tu vertini savo pasirodymą komandos šiandieną? Komandos pasirodymą? Rezultatas geras, pateko į finalą. Tikėjomės laimėti, žinoma. Bet įvyko kaip įvyko? Įvyko kaip įvyko. O komanda, kuri žaidė prieš mūsų finale, sužaidė savo geriausią mačą. Visi kerštai į ateitį nukreipiame, ar ne, kaip sakoma? Na, taip. Mes prieš jas laimėjom kažkada pusfinalyje. Rugsėjį, nežinau, ten spalio mėnesį. Dabar jie laimėjo prieš kalėdas naujus metus. Tai padovanota tokia šankstinė kalėdinė dovana, ar ne? Na, su mumis dar yra Lukas galbūt ir Vilius leis trumpai jam prisijungti prie mūsų eterio. Norisi paklausti ir pakalbėti su Luku. Ir netrukus mes ir pakalbinsime Luką. Sveiki visi. Taigi, Lietuvos biliardo federacijos pulo sekcijos vadovas Lukas Mačiulis grįžta į eterį. Ir Lukai, labai trumpai, kasgi čia įvyko, jog finale visgi No Name pralaimėjo? Na, iš tikrųjų, kaip ir sakė Vilius, matyt, mūsų priešininkai sužaidė tikrai geriausius savo susitikimus. Bene, ne tik šiame turnyre, bet manau visų laikų geriausius savo susitikimus. Tai galės ilgai pasakoti. Nes būna dažniausiai, kad vienas gali žaidėjas sužaist gerą mačą ar du. Bet šiame susitikime tikrai trys žaidė fantastiškai ir pripažįstu, kad jie buvo tikrai daug geresni už mūsų finale. Aš pamenu, kai su Geišiu komentavome šiandieną vienu metu dvikovą tarp... Dabar tiksliai nebepasakysiu, bet Geistys labai bijo, kai tu žaidėjai su Ivo Šmicu, taip. Keturiolikinę tą visą discipliną, tai Geistys labai bijo tiek tavęs, tiek Ivo Šmicu ir ta baimė tikrai turėjo pagrindą. Na, iš tikrųjų, Geišio tai yra, šiame turnyre aš su Geišiu bene jau ketvirtą kartą susitinku įvairiuose etapuose ir visgi man sekdavosi laimėti ir 3-0 buvo bendras santykis. Gal šitaip apgaulingai tave...
Na, bet aš nepasakyčiau, kad apgaulingai tikrai varžovo nenuvertinau, nes dažnai ir treniruojuosi su Geišiu ir žinau jo galimybės. Ir tikrai aš manau, kad jisai tikrai sužaidė savo mačą ir buvo stipresnis. Nieko net negalėjau padaryti iš tikrųjų. Taigi ką, dabar galime teikti, jog piramidės komandai atitenka ši gražuolė taurė. Na, o mes, mėlyjei, jau baigėme šią transliaciją, turime 1:48, labai vėlyvas vakaras. Ir mes baigėme, dėkoju Lukai, spaudžiu tau dešinę. Ir ką, dabar susitiksime jau kitose transliacijose, aš taip, tikiuosi. Taip, kitais metais. Tai ką, dar kartelį visiems iki, gero vakaro ir jau gero sekmadienio. Iki. Viso gero.